Jo, jo. Man, pavyzdžiui, putytė žodis nepatinka, nes nu putytė yra laus putytė. Arba vaiko. Ne, man... Jo, jo. Taip, taip. Yra, yra toks laiko tarpas, kai pakankamai ilgai sėdi mieste, bomžai pradeda sveikinti su tavim. Čia pena mini pompa. Čia plaukimo kepuraitė. Pena pasiskaip rūta milutytė. Ne, ne. Lyg, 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 būksi šito, pizda. Maldauju, lyg. Čirpiau, bičiai kolės vairavo ir sustabdė mentai. Pies, pies. Jis gavo baudą už huliganinį vairavimą. Ei, mes turim laimėtoje. Sveiki, sveiki visi. Labai jokingas buvo nutikimas ką tik, aš tiesiog, kai Kristoforas prisidinėjo savo programą, aš pamačiau šuniuką, aš padėjau glosti šuniuką, linkėjimai Barsai, ir tada jas šeimininkiai Dignai sakau, aš atsiprašau, jis aš jūs trukdau ir žiūrit programą dabar, sako, tai aš dėl to jas atėjau, viskas gerai. Tai, ką čia, Kristus, sorry, man... bet gali pizinti už šią yeah. savo padarėkį. Kristus man... tave šonu galėjo, sorry. Man vis dar yra sunkiai suvokiama, kad kiek 190 žmonių atėjo čia pamatyti mane, kai jūs kiekvieną kartą, šiaip kai aš būnu Lietuvoje, galite mane pamatyti ketvirtam džie autobuse. Džie, o, emigrantas. Arba labirai penktą ryto. Ja. Arba chaose, arba chaose, arba utikė. Taip, ir šiaip sakėt, kad 99 procentai panų. Ja, aš, mačiau, man... aš matau labai daug pampelių čia tiesą. Ne, man, pavyzdžiui, keisa, kad 99 procentai panų ir du bakūrai pirmąjį leibliatsų sveidą. Jo, man irgi keista, tipo Deivis sakė, sako, žiūri emailus, vien panus, ja. Ir aš matau, eina žmonės, ir panas šypsos ir bakūriai, kai tokie... Nu ką, bet jau pišę atgausiu, žinai. Ja, ja. O ką jūs, ble, čia veikiat? Dviesio. Nes aš tai rimtai maniau, kad čia visai fainas yra planas, jei tu esi single bitches, atėsi šitą renginį, tu gali išėti santykiuose. Ja. Jūsų toks planas šiandien? Ble, jo. Vita pas mus po bazaro susirado berną. Ja. Bet tada nuėjo į podcastą kitą ir išsiskyrė, karočiu. Jo. Tai jos santykis diktuoja tinklalaidės, kurio čia gaunas. Per podcastą niekada nesakyk, nes man buvo labai juokinga, kai Vita sako, susiradau pagaliau mano žmogus. Ir kitą dieną kelias turis, nu, išsiskyrėm jau, jau. Ne mano žmogus, sako. Jo, kur negali juoktis, nes taip aišku, išsiskyrimas nėra smagus dalykas. Ne, smagu kartu. Man juokinga, ant kiek skiris, ant kiek Vita confident buvo, kur jinai buvo tokia senė. Ta prasme, vienintelis. Visiškai. Man irgi sakė, love of my life. Jo, jo. Kurie man sakė, sako, aš pasensiu su juo ir kitą dieną matau per storius bletų pasenus, tikrai. Jo, jo. Tu žiūri pasenus. Pažiūrėk, kaip šitas paseno, karočia. Jo. Tai kai aš jau pas mergas į podcastą, aš sakau, galvoju, nesakysiu nieko apie savo deitus, nes gali baigtis blogai tiesiog. Bet šiandien apie juos kalbėsim. Aš žinau, jo, šiandien kalbėsim, bus labai daug žmogaus kūno išskyrų, deitų. Aš sakiau, ne, tai apie ką kalbėsim, tai apie Vaginą ir Šiknaskylę. Wow, tu žodžiai apibūdinantis mane. Aš pažįstu. Tu pasistatėjai karjerą ant išangių, kur čia, ne? O mes ne. Bet, mes apie kalbėjimą, nes aš apie Šiknas daug ką išmanau, apie Vaginą. Nematys. Aš... Nematys tėtos, kai su dviračiu važiavom, kažkada neteičiasi jauniukas pasikeilė. Man seniai, man Vagina yra kaip kad žemė apvali. Aš kaip ir tikiu, bet aš nesu matys. Žinai? Žinai? Gerai. Gerai. Karočiai, galim pradėti, šiaip apie sekso terminus gal vėliau, bet vieną. Galiu man paaiškinti, kas yra kurva vulva? Nu, tai tiesiog Vagino sinonimas. Nes seniai vulva skamba kaip dėdės mašina. Sen, atvažiuos Artūras su vulva, visas bulvės sudės. Viskas tilps, karočiai. O tai kas čia yra per daiktas? Tai tiesiog Vagino sinonimas, bet iš ispanų kalbos, man atrodo. Mm. Okay. Ja. Vagina turi daug vardų. Man, blėt, jeigu mane susakytų, tipo, man panusakytų, nu čia mano vulva, aš klausiu keliuntų metų. Jo, jo. Man, pavyzdžiui, putytė žodis nepatinka, nes nu putytė yra laus putytė. Arba vaiko. Ne, man... Jo, jo. Taip, taip, taip. Ta prasme, aš kažkada sėdėjom tipo oficialioje aplinkoje ir nu, tokia tema... Įsivystė tiesiog. Oficialioje aplinkoje ir tokie temai. Įsivystė, atsižiūrėkime iš jo žodžių. Putyti yra iki 10 metų.
Nuo 10. Nuo 10. Seniai, žinai, kas yra. Palauk. Nuo 10. Ne, garnu privertė pasis pedofilas. Palauk, ne pedofilas, blėt. Tiesiog, aš nesakau, kad aš žiūriu tas putytis. Nuo 10 iki 10 yra putytė, nuo 10 iki 18 vagina, nuo 18 ir iki mirties pizda. Viskas, ne? Profas, cigariukai išmetė nuo naudojimo. Jie man aš to smogaus juoką, kai jis juosi sarkosė mikrofoną. Jo. Čia yra Kristus, yra etatinis bazaro žvengėjas. Mes jam mokam algą, kad jis išvengtų bazarį. Pas mus tiesiog... Aš jūs esu nekingas. Jo. Ne, blėt, seniai, man patinka, kaip mes kiekvieną kartą vis pralaužim. Šiandien jau buvo po minutės pedofilija. Kiekvieną kartą vis greit. Kodėl čia tema apie pedofiliją? Ai, ne, čia tiesiog anatomija vaiko, kurva. Aš nesakau, kad čia yra faktas, aš sakau, kad aš taip manau. Ar čia dar blogiau nuskambėjo dabar? Nes tai yra iš tavo... patirties. Jo, nes jau tavo preferences. Bet kodėl aš patirties? Seniai, nes tu turi mėgiamus ir nemėgiamus dalykus, kurie susiję su laiku vaginu. Ne, nu tai tipo, mano mėgiamas dalykas yra kebabas be pomidorų tipo. Bet mano nėra tipo, kad mėgiamas dalykas vaikai dabar buvo. Dabar nebandyk peršokti ant kebabų nepastebimai, karočia. Ne, bet gerai, palauk, grįžtam prie kažko paprastesnį. Blema, bet putinės. Sveiki visi, atvykiai į tinklalaidą. Bazaras! Gerai, rokeliu, nu čia vat. Gerai. Nu ką? Žiūrėk, tai tu ėjai daugumą su Panama, ne, su Aiste Gelmine, ten kartais vieši tam podcastuose. Ir ten šiaip kelis epizodus žiūrėjau, visai tipo fainai. Prašnik. Jo, visai fainai, tipo, kombinatės, tipo, visai zaibys. Bet tu čia rašiai, kad žiauri jaudinis. Man šiandien Agnei siuntė fotką, kai važiuoja trūlų ir prakaituoja jos delnas. Tiesiog. Ir tai kodėl taip jaudinis? Blemba, aš turiu šitą dalyką, žinau, kad aš net ir šulį turėjau, gal dėl to, kad, nu, tipo, neikime prie patyčių temos, bet aš visada bijodavau eiti prie lentos atsiskaityti. Man visada būdo žiauri, nu, baisu tiesiog, kad matau žmonės, atsiskaitinėja, manęs klauso, taip toliau. Tai aš, pavyzdžiui, matydavau, kad dienyne, kur mokytai pagal datą išrenka, kad, va, tu būsi tas, nu, kai žinodavau, kad geografijos mokytas, dar koks mokytas, aš tiesiog sakydavau, pizdu, einu į foje pasidėti. Ne. Jo, ir, pavyzdžiui, ir universitete lygiai taip pat. Ir aš tiesiog bijau, nu, nuoširdžiai, aš labai bijau. Žinai, aš esu internete erelis. Aš, bet, realybėje esu pakankamai tokia susikaušęs pizdukė. Okay. Jo, tu rašai, kad labai jaudinęs. Man patinka. Jo, aš bijau žmonių, aš bijau tų reakcijų, aš bijau žiūrėti veidus, tiesiog, atsiprašau, kad jūs ignoruoju šiuo metu. Aš bijau tiesiog pasižiūrėti veidus ir galvot, kad blamba, jie nesišypsa, arba galvoju, dėl kokia jinai cringe. Aš žinau, kad aš esu cringe, bet aš vis tiek nenoriu tiesiog dar kartais tikint, kad aš cringe, žinai. Ir, nu, man tiesiog yra baisu, aš, nu, tiesiog turiu tokią sociofobiją šiokią tokią, kas yra labai keista, kur atrodo, kad tikrai yra toks kontrastas, kur internete aš ten galiu įvairiom temom, ten pabazavim, užvaryti visą kitą, čia, žiūrėkit, mano dienis, kaušius internete. Sveiki. Jo, baisu, bet tai... nereikia parintis dėl šito dalyko, manau, kad visi žmonės atėjo pažiūrėti tavęs, tai vadinasi, tai jiems tikrai įdomiasi. Nu, ble, 10 eurų, šiaip normaliai yra. Jo, zaibys. Tai... Ir dar norėjau pagirti, kaip tu šiandien atrodai, labai gražiai atrodai, aš manau, kad galim paplot Agnį, nes yra stunning, labai gražus. Šita pranga yra apgalvota. Praeitą kartą aš buvau line-up'o renginį. Tai buvo Beno Lastausko ir Mikačios sveikinimas. Nereklamuojam kitų, gerai, ačiū. Ir man, nu, kažkaip atsidarė tokios čakros ir vienas salutis, kitas salutis, nu, į mane sekat, tai, nu, turbūt prijaučia tokiam gyvenimo būdu. Kitas salutis, nu, labai skaniai kažkaip geras. Ir aš dar po skirybų, ir tokia emocinė plionkė, kažkaip taip, nu, nefainai jaučiuos. Aš jau tokia jau ir sėdžiu, čia klausimus uždavinėju, tada ten visiškai tokia drąsi jaučiuos. Ir tada mane pakeitė dar ant scenos fantazijų dovaną duot, aš paėmiau tą dėžę, tiesiog sviedžiau, tai ačiū Dievui, kad vaikų nebuvo dar, ar kad galvą nepataikė, žinai. Bet man buvo, nu, tiesiog, kad toks užėjo, toks kažkoks, nežinau, nu, labai toks drokstelė girtumas, toks iš pasalų, žinai. Okay. Ir šiandien... Pričiupo. Ir šiandien apsirengiai taip, nes nusprendė pakartoti ne. Ir tada aš nuėjau ant klozeto ir vienas jau irgi tualetas neveikė ir aš sėdžiu,
ir galvoju, blėt, ir vėl tu suko nusigėrė. Blėt, ir vėl tu tipo kvestionuoji savo gyvenimą, vėl tu savidestrukcijui, visi blaivus žmonės. Trečią kartą šiandien jau prisigėrė. Ir taip, žmonės kaip žmonės, o tu po skyrybų, tau tracokas, tu nesupranti, kaip gyventi, bet visi galvoja, kad tu supranti, kaip gyventi iš socialinių tinklų. Pradėjau žliumti, sėdžiu ant tulko, žliumbiu. Galvoju, blėt. Taigi eilė buvo didelė, galvoju, dabar galvos, kad šiku labai ilgai. Eik tu, na, galvoju, blėt, nu jau. Bet čia, palaužiu. Jau tik, kad negalvotų, kad tipo trydą paleido. Nes, nu, tipo, atpažįstama, žinai, veidas, aš šiku. O, ne. Nu, tokia, nu, viskas gerai, taip toliau stovi, blėt, vėl tokia, vėl pradeda žliumti. Tai kažkuri iš šitų panų, kurios mane guodė, nes ten 5 iš įvairiausių grupelių susirinko ir mane realiai guodė apkabinusios. Linkėjimai jums, ačiū visada, mergos, nepaisant visų blogybių gyvenime, kad ir heitintume, ir ten bandytume konkuruoti, taip toliau, jei pamatom verkiančią paną, viskas. Visi ginklai turi būti nuleisti, einam apkabintas panos. Okay. Nice. Tai, nice. Bet man, kadangi aš priverkiau paskutinį kartą būdama lainapė čia, su šita apranga, aš galvoju, reikia pakeisti prisiminimus. Jo, bet man žinai, kas keisčiausia yra, kad tu buvai renginy, kur buvo Mikaitis ir tu labiau pripisų gebėjai. Bet čia, seniai čia kaip trulikė labiau už bomžą smirdėti. Aš net nežinau, kaip permušti manomą šitų dalykus. Bet aš žiauri žvengiu, man labai patinka, kaip skiriasi, kaip tu četini ir kaip paustus rašai, kur taip pasižiūrė, kaip paustą apie seksualumą ir tada Agnes šiandien rašo, žinote, pizda, kaip taksė smirda, pisiu šliauk. Labai kažkaip smirdė, ar dat buvų varinėje galvoje, nu, tai tikrai jau pisiu šliauką. Dar, Amen. Dar flamba, dar galvoju, reikia kažkaip pavalgyti prieš renginį, galvoju, nes tikrai yra liuko įvairysio organizmo, nes yra jaudulys, tikrai labai hebrytė jaudinamas prieš tą renginį. Užsisakiau ten vieną, kitą edamame, aišku, googlinu, blėt, edamame labiausiai iš pupelių, tipo, tavo dujas kaupė. Zai, bys, blėt, vėl danakti. Nu, tai šiandien šiandien vėl apsiverkusiai dėsi, bet jau dėl kitų priežasčių. Ne, šiandien aš būsiu kaip Rusija, pilna dujų. Oi, aš nežinau, čia toks propagandinis, blėt, fairis. Toks, kur, pakujienai žaliavų pas mūsų, ką čia. Geopolitinis toks. Blečiai, piekinga, man iš tikrųjų patinka. Tu turi tą panos, lietuvės panos turi ahujieną santykį tarp, ant kiek jūs esat karalienės, bet tada buiteka pisa. Ir tipo, įkelia ahujieniausią fotošiūtą Agnį ir tada kitas storis, bomš pakeizda jie biskara. Su gretinė ypač. Su gretinė, o jį nori poš bomš pakiu, pasipjausai mesytės. Blet, ne, čia jau virš visko, čia jau ne, sen. Ne, nu, tai čia tai nepriei poš lygio tau, dvam vieną. Ne, valgyt bomš pakiu su dešraši, blet, prisikeltų Jėzus ir atimtų iš tavęs, man atrodo, jeigu taip jau būtų. Nesvarbu, kiek uždirbčiau, Rolton, 2-4 centai, viskas, salt. Blet, jo, bomš pakiu išėjau žaibys. Man, blet, tu turi jokingų dalykų, tu man karočią vakarą šiai, mes buvom išėję su tavim ir Vita į miestą. Į Kazinkę, beje. Jo, tai prieš šitą pereisim, bet man jokinga buvo, kad tu rašiai, karočią, vakar buvo taip, kad vietoj vieno kebabo du užsisakiau. Tai jau būsų pisau karočią. O nebandėki, atvarė kurėlis, nebandėjai apsimes, kad tu ne vieno hatui. Kur, ei, hebra, atvarė kebabai. Na, šiaip jį kažkas išėmė kebabinę šiuo metu žiūrės ar po to žiūrės šitą podcastą. Tvarkykit website, yra ten spragų, nes aš sėdėjau taksę, aš pamačiau, kad jiemi turi savo tipo tinklalapį ir aš ten padariau užsakymą ir kažkaip man susidubliavo, aš ateinu atsiimti jau jį, išeinu iš takso, man duodo du kebius, sakau, nu ačiū, bet sakau, kažkaip vienus sakiau, ne du, sako, du, pasižiūrėkite užsakymą, nu akurat du. Ir aš tai vieną surijau. Kita taip sakau taksistui, o tu nori, sako, ne aš. Nu tai, šiavingis kėvingis. Pirmas atvejis istorija, kai bando klientas nudragėt vairuotoją. Ja, jis jau įsivaizduoja, ką taksioras galvoja, ahujienai gražią paną veža. Ir jis taip galvoja man pėties padeda. Nori kebabą. Ir siūlo kebabą ir galvoja, blečia, ne Agnė, čia Agnius iš tikrųjų.
Ar nori paragauti mano kebabą? Ja. Kur taksistas važiuoja man šiandien iš pismo. Iš kitam taksistui rašo, važiuok už mane, seniai. Blenis, viską. Jis į taksioro grupčiato locationą pasižiūrėjo, karočio. Ir jis... Na prasme, žiauri tą panoblę tverkį kebabą, valgo. Aš nežinau, neįsiu, ką padarysiu man. Ir jis sako, aš nevalgau kiaulienas, nes po to mane patikrinau jame, jie turi tik su jautina. Nes musulmonas reidžia. Ir nuo žiūri tą vieną, tą likusį kebabą, aš galvoju, ir aš prisiminiau, Kristiano Andersono pasaką eglutę. Ir aš galvoju, nu tu nakui, dabar verk šitas kebabas nesuvalgytas. Blet, kaip tu keistai save motyvuoji, senė. Jis galvoja, dabar aš suvalgiau jo brolį ir dabar jis vat nevalgytas, tai aš dabar išmėsiu, kai... Blin, vyksta karas, taip toliau žmonės badauja, plėšosi dėl tų kebabų ir galvoju, tai aš dabar ką, aš tevam negaliu atiduoti, nes jie miega, taksistas nevalgo, būtų šunų ir kačių nėra kieme ir galvoju, nu ateik pas mamą. Būtų keista, jeigu pusė trijų paskambinė, tai vam norit kebabų. Bliavė, man taip keista, seniai kebabas, kebabų brolis, aš nežinau. Karočia, mūsų laidą remia LSD, nakui, jisai jėpiska. Čia labai jokinga. Šiaip mes ėjom į Kaziką, su tam ir Vita čia visai buvo jokinga. Taip, jie kalbėjo mane eiti į Kaziką, nes pasirodo, jie su Vita turi šitą įdomų nionį. Jo, man seniai suėjo dvim vienį, aš planuoju propysti visus pinigus, iš kurių vėliau mano vaikai univerais. Karočia, aš kaip gerai, kad ant manęs bazaras, tai bent šito. Ne, tu man pervisi, aš propysiu. Na, tai savo dalį tu darai, kad tu nori. Jo, bet varėm į Kaziką. Ir buvo jokinga, kad tu iškart pradėjai čiešint kažkokį vyrą, kur prie stalo sėdėjo. Aš nepradėjau čiešint, aš tiesiog buvau draugiška. Gerai, kaip jį darė? Tai nevadinama simpatija, tai vadinama labdaros organizacija. Yeah, pabandom, tu pasakai, ką jį darė, o tu pasakysi, ką. Aš galiu parodyti, įsivaizduoju, kad ant stalo gali pasiremti, jinai darė tą panų tokį. Matai, jis jau tik pagalvoja apie tai, jam kautas riečias. Gerai, o kaip iš tikrųjų buvo? Ne, nu mes prisėdam prie ruletės. Ir aš matau, kad tas bičias nemažai žetonų ir galvoju, no, sugar daddy, hello. ir aš matau, kuris dėlio to žetonus ir bandau susipažinti. Manas plius buvo matytas, galvoju, auksiniam prodi, tikrai dalyvavęs. Jinai, karočia, senė, ta prasme, Agne, blėt, yra ta draugė. Ir jūs tikrai turi tokį draugą. Mes išeinam trysį iš Kaziko, jinai atsisuko į random žmogų. Nenori su mumis į barą varyti. Mes su Vita žiūrim vienas kitą, kas jie yra? Tu kai gerdavai, tu būdavai to žmogus. Jo? Jo, tu su visais draugus. Tuo prasme, mes nuvarydom ten į 9-8 kokius ir mes ateinam kartu ir aš ten toks, ką žinau, laus einu nusipirti. Ir tu su vienu žmogum kalbi, nusisko, su dviem panom kalbi, nusisko, tu blėt su apsauginiu bazarini, toks, kur visas, po to Erasmus'u bybi, žinai, iš kur, žinai, pasičiešinasi. Visus Pokemon'us bandau surinkti. Jo. Tai tu žinok, tu, kol geriai, tu turėjai šitą labai. Bet va, ir paskui nuvarėm, išėjom iš Kazinkės, ėjom į peroną. Taip. Ir tada mes nuėjom, tipo, keturiese, ir aš, tipo, jau buvo pusė dvylikos, man kitą dieną paskaitas. O tik kas ketvirtas tas bičas už jo toks buvo? Ai, ne? Ir visą laiką, kol ėjom, Agnė geslaitino tą bičą, kad jis yra buvęs auksiniam protė. Ir mes einam ir jis tokia, bet tu tikrai buvai auksiniam protė. Nu, arba blėt, kas ir kodėl? Ne, nebuvo. Bet čia keisti, čia tas pats kastrulikė prie žmogos, tu bėdų turgui buvai. Jo. Nebuvau, seniai, man 20 buvai. Ir Agnė pasako, kas toliau buvo. Ne, ir aš tada sakau, tai gal kas ir kodėl, sako, žinok, nebuvau, bet galėčiau. Tai jis pajautė visai, kad nu, tipo, yra vaibelis. Ne, bet... Nu, arba aš, jis... Aš šiaip nebuvau niekada tokia, bet kai aš atsikrašiu į Amsterdamą ir pasijutau vienišą, ypač po skirybų, man džiaurį zaibys, kai mane grupelio žmonių pakalbino. Tiesiog aš, nu, tipo, ačiū, kad žiūrėti mane kaip į labdaros projektą. Sen. Tai aš jaučiu karmą, kad man gali atlyginti. Dažniausiai taip žmonės sukapoja gabalais. Jeigu atvirai, tai kaip pakalbino. Arba ne, aš tai jaučiuosi tada, kad jie man... Jeigu aš vienas pietauju ar vakarieniauju ten geriu liuką ir yra 6 žmonių grupelį ir jie prieina, tai aš gal, kai jie man gailisti jaučiu. Ir gal, nu, šitas matas be draugų. Sen. Ir toks, ateik dabar. Jo, meilį iš gailisčių nėra meilį. Bet tada mes sėdėm peronę keturiese, nu, ir aš matau, kad jie visiškai nepalaiko pokalbio su mūsų ketvirtu naujų nariu. Ir dabar jis jau blės šeimos narys. Neda sako, nu tai aš jau varau. Po 5 minučių, Vita, nu tai aš jau varau. Ir aš galvoju, blėt,
Jie rimtai tai pagalvojo, taip, aš tiesiog draugiška buvau ir aš taip išgeriu Bloody Mary iki galo savo. Ir sako, aš galiu parvežti, jeigu ką sakau. Žinok, ne, aš turėsiu stojį į Miami. Ir tada buvo kebab istorija. Ble, jo vis da, kuris tik sako, aš galiu parvežti, panikinu tokia, ne. Aš turiu pasimatymą su kebabas. Kebabas, kruočia. Ir jau skambina, turiu, jo du didelius. Aš turiu trysamą su dviem kebabais. Blet, okei. Blet. Labai, gerai, labai kokio, mano galvoj daug su dalykų praėjo. Su kokiu maistu tu arčiausiai freesome esi buvęs, Nedai? Su karu. Aš sakyčiau... Beje, pagirkit bernus, atsiprašau, šiandien grįžo jų kirpės iš atostogų, šiandien jie bu apsikirpo! Taip, mes apkirpti esam. Ačiū labai. Vieno net nelabai reikėjo kirpti. Vienas jau gyvenimo padailintas buvo. Seni, Deivis kaip pažalas į žiemą numetų, plauks pats. Nesijuokit, man. jo, Mariukas jis... šautautas apkirpo. Man čia Deivis panašus labai į Frodo draugą Semą, tik į Semą, kuris dėvi lankelį labai dažnai. Man yra sakė, kad aš į Bredą Pitą panašau. Jo. Nu, močiutė. Močiutė. O jinai labai senai apakus. Matai, kas yra? Ne, don't you fucking dare. Matai, kas yra? Ji nežino, kas yra Bredas Pitas. Aš jai sakau, močiutė, aš gali Bredą Pitą panašu, jis sako, jo, gal. Tai nėra jau mačius. Taip. Jau čia galvoju, kad klasioks tau. Čia tas kursų nesveika keitė, ne? Nes su kokiam dviem daržovėm trysom apyšiau? Su aizdarbo salota ir su daržovėm, tai tau susigėlė ir bėliau skaitė. Wow! Oi, bėlė. Kuro. Ne, bet labai gražios. Ne, ta prasme, neįžeidėkime daržovių, atsiprašau labai. Ne, bet labai gražios šukuosinos. Šiandien aš į line-up atėjau labai labai anksti, kažkaip taip gavos. Ir einu į link line-upą ir man sako, labas. Ir aš jau galvoju, blėt, manęs šiaip nesėka tokie pieniai. O ten, pasirojo Nedas. Jo, buvo taip, jinai... Net galvo, kaip aš patekau į YouTuberio auditoriją, žinai. Kur, ta prasme, aš atvariau šiandien anksti, atvariau kokie po šešių dešimt gal. Ir atvarė paskui Arensas, kur padeda ruoštis, aš sėdžiu laukia rūkau cigariuką, tipo, ir eina Agnė, tipo, su visais daiktais, sakiniais nuo saulės, kur kiek tu turi būti arogantiškas, kad žiemą, bet sakiniais nuo saulės pisi vis tiek. Ir sakau, kodėl tu sakiniais nuo saulės. Man visą laiką šviečia saulė. ir tada jinai sako, tipo, sakau labas, ir jinai tipo, sakau čia aš, ir jinai tokia, ai, galėtkai šiper. O tau tiek užteko, nes jis net nepasakė čia Nedas, jis pasakė čia aš, ir tu go, ai, jis. Blet, aš labai mėgstu, aš galvoju, kad visi žino man. Aš tada žviltelėjau tą senos sielos akis ir suprantu, kad tai jis. Aš nežinau. Aš senis biškės. Bet man irgi būna, aš vakar, nu, tipo, Rygoj buvo dabar kelias dienas 50 Cent'o koncė. Ir aš ėjau į koncą, ne į koncą, į parduotuvę, žinai, nusipirti ten, tipo, nesvalgį darėmės nusipirti. Ir žiūri, tipo, vaikai kažkokį ir gau, blėt, atpažinu, gau, blėt, ne, aš Latvijoj. ne, bet sutikau lietuvių 50 Cent. Jo, išėjau parūkėti, žinai, vienus prie... O, bazaras, kurva. Lietuviai. Jo. Yra tas, kad labai skiriasi, kaip atpažįsta bičiai ir panas mus tu pastebėjai. Yra tas, kur panas tiesiog žiūri, tipo. Jo, panas tiesiog žiūri. O bičiai, jiem atrodo, jie užmiršta, kad žodį iš raidžių galima sudėti. Ir bičiai būtų kai... Jo. Ir jiem ta prasme... Kas aplinkui vyksta jam pohui, jo, aš buvau savaitgaliai paneliais gimtiniai ir buvau Maksiai, savitarnos kasoje apsipirkinėjo ir eina jau, tipo, jau išėjau iš savitarnos, išeidinėjo iš Maksiai, suku, bazaras, išėjusi, tai galėtų šalia pasakyti, o ne reikti nu, per visą Maksimą. Galėtų dėkt hatą žmonės, tiek būtų kiek bazaras. Tai jau dulys žmogui buvo, aš taip pamanau, atsikrašė į Amsterdamą, einu prie Times Square ir man sako, hei, ir aš taip, hei. Ir aš jau taip šypsos, galvoju, ble, mūkai fainai sakėjęs, sutikau. Ir tada matau, kad jis sako kitai panai, ir galvoju, ble. Gal dabar emigruot, ble, į Lenkiją tiesiog. O tave dažnai atpažįsta ir prieina prie tavęs? Ta prasme, iš matymo spėjau, kad dažnai atpažįsta, bet ar dažnai prieina? Vilniai, tai baruose, tai dėl ko aš pripisu taip dažnai, dėl to, kad prieina dažniausiai sakėjęs, sako, ble, sako, reikėjo išgerti, kad priečiau. Bet davai pašutuką. Ai, ne, aš būčiau sakęs, nes problemų turi tiesiog. Kas aš tokia, kad sakyčiau, ne? Nu jo, teisingai. Čia yra lietuviškas svetingumas. Seni, matai. Jeigu siūlo šotą išgerti, reikia. Siūlyk. Seni, bachūras jau iš kišenės pila, čia yra ką karočia.
Pasiūlyk du šotus ir jam, ir jį tavo. Jo, sen. Ir Lord of the Rings trilogija. Bet. Turim, turim. Dabar jau nenuoju, biški pick me, žinai. Bet čia Vitos vaibai pas tave, ta prasme, nieko gero nesigaus. Šiaip Vita turėjo... Ne, aš atsimenu, kad Vita būtent susirado tą berną per jūsų. Nu, taip. Tai aš šiandien nerizikuosiu, ir sorry. Ir buvo visai jokinga, kur jinai, tipo, give credit to Vita, nes jis smart padarė, jinai pasakė per podcastą, ko nori iš bišo, ir tada bišas lygi tokį pirmą deitą padarė. Ir tada karočiui sako, blet, kaip jis mane hujienai pažįsta, tai tu pasakėjai, seni, tu pasakėjai, ką daryt. Kruoči, nu bet dabar žiūrėk. Nu ne visi mes aštrus peiliai, ką aš galiu pasakyti. Kartais... Yra ir sviestinių. Yra... Taip. Mes nesakom, kad tu sviestinis peilis, Vita, bet sakom. Šiaip. Aš tai ne apie Vita pasitį, bet okay. Tai aš irgi ne. Gerai, tai okay. Toliau. Gerai, aš norėjau biškį palyginti vis tiek Amsterdame gyveni. Kiek laiko dabar gyveni Amsterdame? Nu, tai jau metus. Jo, metus, norėjau... metus ir o ką tu ten veiki vapšia? Nu, tai šūdo malu, kaip ir Lietuvoje. Ai, tu tiesiog... Šiuo gyvenu. Tu tipo kaip Aršauskas Tailandė, tu Niderlanduose, ne, panašiai. Aš... kažkas panašiai. Aršauskas Tailandė yra Odisėja, blėt. Ten matosi žmogaus kaita. Jeigu Aršausko kelionė būtų filmas, ten matos arkos visos jo. Matos, o kiek jam zajebys. Matos, kuris įsimyli. Seniu, mano galvoje vis dar gyvena ta frazė, kuris važiuoja tuktuku. I like she. She like me. Krašia. Ir man dabar galvoje sukas diena, it was only just a dream. Sen, tam buvo. O tai. Sen. Neli. Gerai, pokaitą Aršauską dar pasikviesim. Dar pasikviesim, tikrai. Aš noriu palyginti. Iš visų analfabetų Aršauską galim dar kviesti. Jo. Aš noriu palyginti Amsterdamo bičius ir bičius Lietuvoj. Jo. Galim paimti kelis kriterijus ir tu palygink, kaip jie atrodo, ne? Nu, gerai. Pavyzdžiui, kaip pavyzdžiui bičiai tave praučina? Kaip atrodo Amsterdame ir kaip atrodo Lietuvoj? Vilniuje, tarkim. Nes Raseiniuose dar kisai būtų. Gauti galvą dabar. Skuodė čiųjų latviškai tiesiog. Konto mergaut. Čia plungi buvo. Tu karočia per kiekvieną podcastą susipyksti su miestais. Jo, man papraėtų reiškia. Kurva storas iš Šiaulius, nevažiuok, nachai. Man viena pažįstama sakė, paklausk jo, ką man apie Jurbarką. Jis supras. Oi, blėt. Tęsiam. Nenoriu. Dabar nes Jurbarkė, nes šiaip chujavai, manau, bet Jurbarkė tikrai supis mane. Tai aš geriau nieko nepasarinu. Tai gerai, kaip aprošina vaikinai? Gerai, reikėtų atsižvelgti tai, kad aš įsiskyriu visai nesanai. Tai buvau tokia, kaip užsispaudus, kaip sakant. Mm-hmm. Po to jau, blėt, vartai prasvėrė, žinai, kad... Apie kokius vartus pagalvoti, iškrypeliai, apie... emociniai. Ne. Visi, ta prasme, net jeigu yra čia 14 mečių, galvo, pisas jau, visi tą patį pagalvoja. Tai, pirmas vienas dalykas tas, kad labai daug ekspatų yra Amsterdame, tai nėra taip, kad vien tik olandai vaikinai, aha. Bet yra toks dalykas, okei, okay, nu gerai, kaip čia pasakyti dabar, Nereikia diplomatiškai, ta prasme. Pas mus yra Skevičius, Keikis. Žiūrėkit. Visko buvo. Pas mus yra vat, labai daug tokių blemba japų, kur žinai, kur per pilvą nemato savo pampelio. Ir rašo tau, kad tu, blet, turi būti kurva lovai, labai gera draugė, puiki šeimininkė, daug uždirbti ir nuostabi žmona. Pritariu. Jauties taip, kad tu turi būti... Belio kokia gerumo moteris, bet jis gali nedaryti nieko. Ten tas jaučiasi, kad jie labai rūpinasi savo išvaizdą, savo karjerą ir visą kitą. Bet vienas toks didelis minusas, sakyčiau, bet čia gal dėl to, kad... vienas didelis minusas yra tas, kad... Plėma, gerai, dabar labai nusišausiu savo koją kaip feministė, bet jie labai labai daug skaičiuoja iš tiesai. Kur, nu, jie yra toks tik į programėlę Olandijai. Tai kur, pavyzdžiui, tu naini į deitą, tu išgeri vieną kokteilį, kaip man mano bičas darydavo ir atsinčia tau tik į tu 8 eurus man skoloj. Nu viskas, tekėsiu, matau. Bet jaučiu, jį išmušė tiesiog tas, kad kokteilis 8 eurus kainuoja. Žinai? Ne, tu susi...
tu susimokėk, bet... Aš galiu pasakyti atvirai. Po dabar, nu kiek, aš turėjau santykių su bičiu Australu metus, tada padeitį nuo va, 2 mėnesius, tada dabar grįšiu į deitą, nes į deitą, kurį jis vis dar nes, laukia. Papasakosiu Australijoje dabar sėdi. Papasakosiu vėliau apie savo kontribį, leisit man. Okay. Taip, žinoma. Ir... ne, aš... Yra jau bičius pripi... Parodik pizdą! Tai bičius, kur tas klitoris? Seni, va čia yra lietuvių bachuriukų dalykas, kur mes prasidedam kaip džentelmenai ir baigiam kaip šliūkos. Kur prasideda, ta prasme, nesu matęs tokių gražių akių. Parodik papus! Su kiekvienu alum vis tipo džentelmeniškumas mažėja. Nu, blemba, jūs... Aš manau, kad Lietuva yra žiauriai turtinga mergom. Mergas, pritarkit man. Kokia? Pagal labai Lietuva turtinga gražiom mergom. Faktas. Visiškai mergos, pizda! Fakt. Edukacija, karjera, išvaizda. Edukacija, karjera, išvaizda. Ir pagal statistiką, pagal populiaciją, vienam bičiui tenka 1,5 ponos. Jūs esat išpizdėję. Išpizdėję šliužai. Seniškai nelegal. Pala, Agne, 1,5 ponos taip ar taip? Gerai, Deivi, klausimas, hipotetinis klausimas tau. Taip. Ir mes tada tiesiog aukojamės dėl... Blemba, šeškiu, kai esam 9, supranti? Va tas yra. Ja. Čia yra, ta prasme, nu čia... Rimtai, panas, nu belekas, jis yra deficitas. Deficitas vat, buvo sąjungoje dėl visokių, nežinau, spalvotų drabužių ir vaisių, dabar yra deficitas dėl normalių bišų. Tai mes aukojamės. Aš su šituo nesutikčiau. Aš matau, kad aš kaip 9, dėl manęs šeškis nesistengia, blet. Šito. Blemba, man tai atrodo, kad... Nu, bent jau aš atsimenu, kur tipo prieš... Paskui, kai pradėjau komediją, gal panom įdomesnis biškį pasidariau, bet prieš komediją senį aš atsimenu, jeigu varydavau į klubą ar barą, yra tiesiog kokie 6 gražus bičai, tada yra kem tokių kaip aš, kur paprasti, ir aš žiūriu, kad visas panas gauna tie 6, žinai. Tai aš manau, kad didelė dalis tiesiog tų pačių bernų, tas pačias panas pys. Aš tai įsivaizduoju, kad tipo, kad taip statistika. Panelės aišku, kad gražesnis negu bachūrai yra, bet tipo, kiekvienas mes turim skirtingus standartus ir tipo, kartais ir bernai būdami 6, žinai, nori ten blėt karalienių, bet kartais ir panos taip daro. Aš jau manau, kad visi žmonės buvo. Aš manau, kad čia visai fair game yra. Aš tai manau, kad čia, nu, vis tiek, mes esam pakankamai jauna šalis ir mes turim dar tą tokią... patriarchato poskonį savyje, kad blemba, vat, jau mergatai turi būti ir namuose, daryti valgyti, aš čia achujienas, nes aš čia turiu bybį, visą kitą, tai paklausykit manęs, aš valdau šeimą, aš valdau namus, bet jūsų laiku vis norit dar, bet netobulėjat patys. Atsiprašau, aš nekalbu apie visumą. Aš tai manau, kad visumą, labai generalizuoji. Aš nekalbu apie visumą jokiais būdais, bet tikrai kiek man teko patirti ir girdėti istorijų, ble, dabar visi bišai išeisa, ne, iš tos... Matai, kas yra, tu kalbi apie labai stereotipinį vieną tokį seną sovietinį vyrą. Bet gerai, o tai kaip jo nepaveldėti, tarkim, tu esi augęs mažą miestelę, ne, ir tavo senelis yra toks, vat, tėvas. Nu, tai aišku, kad tu irgi atsineši šitas vertybės. Aš absoliučiai nesutinku su šitą. Bet labai daug merginų man apie tai rašo, pavyzdžiui, man labai daug sekėjų yra parašęs, kad tikrai užsienyje gauna žymiai daugiau komplimentų ir žymiai daugiau dėmesio ir žymiai geresnį elgesį su savimi, būdamas užsienyje, nes jaučiasi įvertintos. Ir paplokit, kas man pritarėt, merginos, kad užsienyje jūs jaučiatės gražesnės ir įdomesnės. Nes užsienyje kūlės, ble. Matai, kas yra, ne, bachūrai Lietuvoje yra labiau introvertai, mes tiesiog, aš sutinku su tuo, kad gal mes, tipo, nebuvom išmokyti sakyti, tipo, gražių dalykų ir mes galbūt ne dėl to ir nemokam jų pasakyti visada, bet kitas dalykas, kad, tipo, mes bijom. Ten vis tiek vakarietiškose, tipo, labiau vakarietiškose valstybės, visi yra atviresni, taip toliau, visi, blėt, prasisegia mariškinius vaikštų ir, tipo, žarso komplimentus. Ir dar, mes biški šaltesnės. Aš pakalbėkinčiau, ką Agnė sakė prieš tai, kad lietuvės yra šiaip labai labai gražios moteris, o kuo tu labiau važiuoji į vakarus, tuo moteris tampa labiau kaip bulvės. Aš pastebėjau šitą, senį. Ja, ta prasme, kokios mokytis yra šitščios. Aš mokiau Anglijui, kai kuriuo akytėse matos kraujomaišą. Karoči, aš pasakys taip. Tu pasižiūri ir kuo labiau
šiaurės vakarus, tuo labiau nosis didėja, karočia žmonių. Taip. Ir lietuvaitis yra be galo gražios, ir kai tu sėdi Lietuvoj, kur visos panos gražios, konkurencija yra didesnė, žinai. O kai tu nuvažiuoji į šalį, kur galbūt tu esi šiaip, kur yra mažiau tokių gražių moterų kaip tu, tai tai natūraliai čia logiška, kad tu gausi daugiau dėmesio. Mm. Tai gal jūs tiesiog mažiau stengiatės, kadangi labai daug. 99% lietuvaičių yra labai gražios. Aš nemanau, kad mes mažai stengiamės. Aš turiu panos dėl jos ir stengiamės. Yra žmonių, kurie nesistengia, kai tu minėjai, jeigu užaugo mažą miestelį, tai tipo, jam ten kažkokų vertybių nedėgiai, bet jie didelį tikimybę, kad jeigu jis liko be vertybių, tai jis liko tam miestelį, tam kaime. Tai gal ten taip ir vyks, aš nežinau. Bet čia kiek matau, sakau, vaikinai visai moka žalistyti tos komplimentus, vienas go eina, nacho, apie santykius piso iš čia. Atsiprašau. Tipo, manau, kad visai mokam mes žaistyti tos komplimentus ir mes jau sakom vis daugiau, bet mes dar šiek tiek bijom. Mes bijom rejecto, nes aš manau, kad kai tu pradedi kadrinti panelę, panelė turi visas tipo vadeles. Visą galę. Jo, nes ji to gali pasakyti ne. Tipo, bičas panai, nu, tiesiai šviesiai ne, nepasakysi, splet, kažkaip užuolankom bandys, o pana, tipo, ateisi, sakys, ne, aš nenoriu su tam šokti, dėl to mes bijom, dėl to, gom, aš toks varlius, aš neįsiu pas tą princesę, žinai, tipo. Ir aš sutikčiau, su to, taip, aš empatizuoju, ką Agnes sako, ir aš suprantu, kad tikrai būna ir tokių atvejų, bet, nu, mes, bičiai, kai mes augam, mes tiek kartų gaunam žodį ne, kad kai kurie, blet, nebenori, žinai, ir, tipo, tu, kai eini užkalbint paną, tipo, čia yra vos nenormalu, tipo, panai prieiti sakyti, pašal tu nachui, nedomini tu mane, žinai. O, tipo, kai tu esi bičas ir tu išgirsti, tipo, kiekvieną savaitę bent 4 kartus taip, tai, nu, tipo, paskui gali klausti savęs, kodėl neklausi, nesako tau niekas daugiau komplimentų, žinai. Nes jeigu tiesiog pakankamai daug kartų rejectinį bičą, jis nebeis tiesiog. Bet gal tas nekilo iš jos patirties labai nesėkmingos, kuris po to sako, nu tai parodik litarį. Ne, bet, ne, bet tai, aš turiu omeny, kad tu pasižiūrėkit vieni komentarus, ne, nesiūlo, aišku, to, nes tai yra labai to toksiška virtuali aplinka, bet pasižiūrėkit į komentarus apie kažkokią įžymesnę moterį, tiesiog Delfi, 15 minučių ir taip toliau. Ir kiek va tokie, va kažkokie, va kaimo japai tiesiog rašinėjo komentarus ir įvairiausiai žodžiais vadina merginas. Ir kad jinai turi būti savo vietoj, daryt tą ir kokia čia žmona. Tai čia paprasčiausias pavyzdys. Bet pavyzdžiui, aš, kadangi aš turiu įkūrus kažkada labai prieš daug metų grupę Nekenčia vyro arba kaip ta lesbietė, kas iš šitos grupės? Ne, čia jokais, aišku. Ne, mes jūs labai mylim ir nenorim, nu, kaip aš biseksį negaliu taip sakyti. Bet. Ne, aš sutiku. Bet turiu omeny, kad nu, tikrai Lietuvos vyrai, man atrodo, kartais yra išpizdėję ir tikrai iš savo patirties ir iš savo draugių patirties galiu pasakyti, kad kartais jūs nesistengiat dėl savęs, bet nuot iš mūsų, blėt, Angelinos Jolie. Nors patys geriausio atveju esat David DeVito, o ne Bredas Pitas. Labai charizmatiškas bičas. Achujienas komikas. Achujienas. Labai, aš tai, mano. Aš jis tik nesutikčiau, aš manau, kad čia yra labai generalizuota. Aš manau, kad čia labai generalizuotas pasakymas. Aš manau, kad yra, nėra labai gerai užklijuoti tiesiog vienas blogas patirtis ir tada nusiteik, kad visi bus tokie vyrai. Ne, tai aš bet, visada sakiau, kad ne apie visus kalbu, bet apie, nu, tiesiog, nu, biškį, kai sakai, biškį generalizavai, žinok. Bet aš manau, kad tikrai yra daug fainų bičių ir daug yra fainų panų ir tiesiog tiem fainiem žmonėm reikia surasti vieni kitus. Gerai, o dabar važiuojam link žaidimuko. Gerai, o dabar fuck, marry, kill. Čia mano idė. Ne, dar beris. Ne, žiūrėk, kaip tiek kalbėjom dabar biškį, pakalbėjom apie chujovus bachūrus. Ir aš dabar turiu kelias situacijas, kaip reaguotum į tam tikrus pasakytus ar padarytus bičio dalykus deitų metu. Jis pasako arba padau kažkai dalyką ir kaip tu reaguoji tuo metu. Gerai, deitų metu pasako, kad yra nekaltas. Pyšiu. O pradžiai toks normalus. Tiesiog, kur jūs kalbat, tu sakai skanus kepsnys ir sako, aš nekaltas. Ir tipo, kaip. Gerai, ar čia apie lytinius santykius ar apie teistumą? Niam. Niam. Pirmas dėtas, ane? Taip. Nu, tai pasižiūrėčiau, kaip jaučiuosi po dar kelių ir galbūt, kaip sakant, pravaryčiau tą nekaltybę. Teistumą galiau įpaišyčiau. Gerai, o aš nežinau, čia, kaip sakoma, mandagų klaus, bet kiek nekaltybių atėjomus esi? Nemandagų, nei vienos. Jo? Bet jo, būčiau pasisiūlis, bet tu jau kalbos, man atrodo. Bet jis jau susiradęs vaikino, viskas gerai. Gerai, jo. Kitas. Ne, mano vyšnė, kaip sakoma, Vizgirdą pasiėmė. Jo, aš ta prasme ir, nu, karai, supratot. Aš šiaip turiu tokią situaciją, mano draugė,
mano draugė Amsterdame, jinai deitina bičią. Ir jis yra labai labai sėkmingas, kuris yra tikrai ir išvaizdus visą kitą, bet jis turi... Tu asmeninė vendeta. Ei, Ronny! Bet jis turi baimę. Žodžiu, jis labai daug pornucho žiūrėjo, kaip buvo paauglys. Ir čia yra vat irgi toks... čia yra toks dalykas, kad jis labai turi tą... performance fear, kažkaip pavadinęs... Performance anxiety. Anxiety, kad jis bijo, kad po to, po tokio purnuškės tiesiog amplūdžio savo gyvenimą ir to, ką jis matė, būdamas paauglys, kad jis negalės gerai tiesiog pavaryti ir jis tiesiog bijo. Nors jis karjerą, jis puikus, jis labai protingas žmogus ir jis puikiai atrodo, viskas gerai. Tai mano draugė dabar dylina su juo ir pamažu jie eina su... mažais prisilietimais, mažais kažkokiais tokiais pasikudlinimais ir taip toliau link sekso, nors jam yra 2-9. Tai aš tik noriu pasakyti, kad tokių žmonių mes tikrai turim ir iš esmės aš tikrai nebūčiau, jei aš, pavyzdžiui, pamatyčiau, kad man žmogus patinka, bet jis pasakyti, kad jis yra nekaltas, tai nebūtų taip, kad, o dieve, koks tu lievas. Ne, žodžiu pasirašai, nes ne? Nes mūsų pasaulis yra dabar šiuo metu visiškai apie seksą, ne? Aš, pavyzdžiui, visiškai užjaučiu seksualius žmonės, kurių yra bent 1 iš 5, tai reiškia, kad šitoje auditorijoje mes turim, nežinau, bent 20 žmonių, kurie yra seksualus, kurie mylisi tik dėl to, kad pratęsų giminę arba dėl to, kad partneris to nori. Ir dažnai seksualumo tema nėra paliesta iki galo, man atrodo, tik 2000 metais iš visiems amerikietis įkūrė aseksualų kaip ir tokią palaikymo komandą ir aseksualumas dabar bandomas traktuoti kaip dar vieną orientacijos formą. 1, 2, 3, aseksualumas zajebys. Seni, Dave, tave reiksiusi, bet kokia socialinė žinutė. Turiu omeny, kad straglina net tie, apie kuriuos nepagalvotume. Okay. Gerai, tai žodžiu, jeigu nekaltas, imtų. 3, 2, 1, sekso nenorim nei vienas. Net baigo. Gerai, kas toliau? Kaip tu reaguotum, jeigu pana būtum viršus ir ta, nu, tipo, atidirbtų, apdirbtų. Jei būtų valgius bomž, pagi suvalgytų. Ne, kaip aš reaguočiau? O kokia pana mano mergina, ar čia būtų toks labiau vienos nakties nuotykis? Nu, čia... Nu, kur visiškai būtų labirą 3 ryto. Bet dar ne oficialu, bet įsimylės. Ne, čia tu skirtingi. Ne, labirą 3 ryto. Bet labira... kad įsimylė iš pirmo karto, blė, tu jau mylėtum. Blė, jo, man užtenka duris atidaryt kam nors, aš būtum toks... She's the one. Jo. Bet... Tu būtum pas tėvus jau nuvežęs ir... Jeigu čia yra mano mergina... Tai aš pohui būtų, aš nueičiau praustis, pažvengčiau ir dar dušę pratestumėm. Bet karočia, jeigu čia būtų senio labyra 3 ryto, tai aš pravėščiau maršrutų alkūnės žandikaulis, karočia. Alkūnės žandikaulis, man labai primena istoriją. Ne. Kur tipo senį pagalok sėdėm su vėlė kokią feministę ir tiesiog paskam bairius kaip bobus pysinam, karočia. Nu ir aš jai tada žemėj oras padariau. Man labai primena istoriją, aš pamenu, dariau apklausę. Mano sakėjai žiauriai atviri, tai ačiū, kas iš jūsų sekat mane ir dalintas tomis istorijomis ir aš išėjau fantazijoms straipsnį apie įdomias sekso istorijas. Ir viena iš tų istorijų buvo, kur pana sako, nu blema, mes su bišu jau gal ten 10 metų, taip toliau. Ir kažkaip norėjau jį labai nustebinti ir skaičiau straipsnius, po to ir draugės pasakė, kad žiauriai zaibys vyram, kai tipo naktį jis miega ir tu tipo pradedi čiulpti jam. Ir sako, nu ir aš rašiau, žiūri mano mylimasis užmygo, sako, aš leidžios taip, paimu, pradedu čiulpti ir jis man kaip pisa bankė į nosį. Ir sako, blėt, sako, Agne, mes praleidom šitą, kuris turėjo būti seksualiausias deitas per kelis metus, Lazdynų ligoninė, sako, kiek dabar žiūri savo nosį, nes jis buvo sulaužyta, sako, man vis dar jinai atrodo stambesnė, negu buvo prieš. Blė, gera bankė, pas bachūrą paplojam karatį. Neblogai. Bet, blė, aš suprantu bakūrą. Ta prasme, aš pajaučiau kažką naktį ant savo bybę visų pirma. Pirma mintis yra tarakonas, karočiu. Tau panos liežuvis yra equally tarakonui. Ne, nu, tu sen, tavo smegenis neregistruoja iškart, o čia liežuvis sen. Bet kodėl tarakonas? Vis dar klausimas kabo. Aš pajaučiu, nes didelius turėtų būti, žinai. Kur tu kurva gyveni? Tikrai ne. O kur tu blėt gyveni, sen? Tu nori pas mane pakrešint gal. Aš visada siūlau į svečius, bet aš tau dabar, blėt, siūlau pas mane į svečius. Karočia, krasnuka. Gėjimai. Ne, nu, blėt, aš tikrai galvočiau, kad čia yra termitas. Kažkas...
kažkas, ką reikia nudobti. Mhm. Žinai? Ant tavo bybio kažkas yra ir tu tą naktį su panelė miegi ir tavo pirma reakcija – termitai. Aš nežinau, mano panelė kietai miega, aš nežinau, ar jinai pasileisi tokiai avantiūrai, žinai. Mano pirma mintis būtų, žinai, graužikas blogėtis, gražiai. Šiaip graužikas blogėtis, čia čilpimo poza tokia yra, jaučiu. Jo. Gerai, važiuojam toliau, ne? Oi, blėt, blokai, mes einam. Gerai, bet labai gerai varas. Labai visai. Aš turiu daug istorijų šiaip šitų. Saibys, labai tinka šitiem, davai. Ateina bičas pavėlavęs į deitą. Nu, taip. Tipo, jūs resti, kad ateina pavėlavęs. Ir į tavo repliką, kodėl vėluoji, jis atsako, džiaukis, kad iš jūsų atėjau, blėt. Maybachas skamba, kai skamba kaip Maybachas. Čia taip Maybachas su Rita įsiskyrė, man atrodo, žinai. Aš tiesiog pasakęs, pradėčiau juoktis, nes man atrodo, kad čia visai geras. Čia bairis. Blia, jėkinga. Bairis. Aš plus pati, tas nevėluojant, tai aš bandau gyvenimą. O ką tu rašai, tipo? Žinai, ne tiek hipokritė, bandau būti kiek įmanoma mažiau hipokritė, tai žinai, kai aš pati dažnai vėluoju, pasižadu žmonėm vėluoja, tai nu, man pykt ant berno dabar daryti kažkokią dramą, ypač pirmą pasimatymą dėl to, kad jis pavėlavo, nu sorry, nu tipo, what the fuck, okay. O tu pati vėluoji, tu parašai, pažiūrėjai, perspėjai, kad... Jo, minutės tikslumu. O kiek, okay. Kiek esat ilgiausiai laukia vėluojančių panos arba bičių? Aš galiu papasakot, manęs yra laukia. Mama. Iki dabar, ta prasme. Iki dabar laukia. Aš susitariau su panas susitikti, atsim buvo penktadienis. Bet čia šūliai, kokiai 11 klasė buvau ir aš susitariau susitikti su pana penktadienį tipo ir žiauriai lėjo tą dieną ir aš pamiršau, kad aš turiu susitikti ir aš išvariau su draugelis į Kauną. Ir aš pamiršau, ta prasme, absoliučiai aš atvarau pirmanį šūlę, tipo viskas, įbės toks per matkę sėdžiu ir su drauge ten sėdėjau tokią, sako, plėt, dėjau tu paršas. Sakau, nu, tu irgi gera karvė, karočiai, žinai, tipo, galvau, žinai, prikolinak dar. Sako, nu blė, sako, dėjai, tipo, kodėl tai padarėjai, ką padariau? Sako, tai rugėliai, tipo, laukia tavęs. Eik, tu na. Ir aš, blė, ir aš pamiršau, nahui. Bet aš nebuvo tas, kada aš pysiu su draugeliais dabar į Koną. Aš nuošidžiai pamiršau, tiesiog man išėjo iš galvos. Tipo, ir aš parašiau ten didžiulę... Aš ką norėjau, aš parašiau, tipo, didelę žinutę ir aš užmutinau, nes aš nenorėjau žiūrėti, ką man atrašys, nes man taip gėda buvo. Nu, bizda, riteris, taip, kruočia. Tipo, tai aš tiesiog parašiau, žinai, tas, kur, tipo, yra... Sen, kratą, jo, kur papeldžiau ir įsikimšau. Tiesiog viskas, blė, kad... Kaip lyg į baseiną šaučiu, blė, tokio. O kiek tu esi ilgiausiai laukus bičio? Nu, blemo, gal 15 minučių, bet tada aš pamenu, aš po skirybų buvau ir aš buvau varstas 2 mėnesiams pagyvėti į Indoneziją. Aš galvoju, blėt, niekad tas užsieniečio nedeikti, nu, tai kodėl nepralaužius nepadarius ledlaužio. Ledlaužis skamba kaip WWE dalykas kažkas. Ledlaužis toks salus buvo, tai tiesiog... Tai pirmas buvo Latvijas, tol nenuėjau. Seni, Latvijas nėra užsienietis. Jo vardas yra... Braliukas. Įsivaizduoju, jo vardas Kest buvo tiesiog. Jo. Ir jaučiu lietuviai tėvai pavardė, kad Lauskas vis tiek yra. Bet pamenu, vieną deitą laukia iš Belgijos 15-20 minučių ir aš jau sėdžiu prie staliuko ir atvaro, toks suplūkęs, toks, o jėzau, atsiprašau, kad pavėlavau, jis taip stovi, kad, nu, jau pasisveikint, apsikabint, aš atsistoju, aš suprantu, kas jį čia yra. Ei, jo, karočiai, visiems žemiem karaliam, aš karočiai jūs palaikau, bet tesk. Nesu labai prieš ūgių skirtumus, bet čia jau buvo kur, hei, Frodo. Nu, čia Dėvio Renato susipažinimo istorija. Jo. Okay. Tai va, matos tai... pirmoji eilėje, kas daugiau kam virš Trump. Tie supranta, blėtis. Jo. Kur gali 9-metis goja, Dėvis, čia tu Dėvis, tu su Renato. Sukirpė Renato iš Krasnuchos. Tai tavo draugė, tai Gabrielė. Tai tu dabar čytė? Blėt, aš esu, kaip tu esi padaręs, tai man yra taip padarę. Aš irgi sulaukęs vienos panos, kuri niekada netėjo. Ir irgi sen lyjo. Gal ne tą pamatė ir tada netėjo. Ne, nu jinai žinojo, kur aš laukiu, tipo, mes buvom pažįstami. Gal jinai pažiūrėjo už kampą ir tada netėjo. Blet, aš visai mielas buvau paauglys tada. Man, aš atsimenu, man buvo... Tu dabar paauglys. Jo, kodėl taip man nesaugt. Man, karočia, buvo 15-16 metų, aš man atrodo buvau devintokas, tipo.
Ir aš, mes buvom pažįstami, to paname su jai mokyklą vienoje. Ir mes karočiai susitarėm, kad susitiksim prie balto tilto, kur stripakas yra, žinai. Aš nesu buvęs, aš tiesiog ten netoli augau. Bet karočiai, ir aš taip palaukiu, ble, sen nemeluos, tau sėdėjau 1.5 hours, karočiai. Ir jinai niekada neatėjo. Ir aš vienu momentu pasijaučiau, žinot, kaip kas. O tau jau kaip, nebuvo tas, kur matai, kad... Trūlaikai važinėja ir matai, kad trūlo vairuotojas tas pats, kurio jis jau trečią ratą suka pro tave. Ir tu galvoji, nu dar ratą palauksiu. Yra, kur jau, jeigu yra, yra toks laiko tarpas, kai pakankamai ilgai sėdi mieste, bomžai pradeda sveikinti su tavim. Sen, ten tipo prie balto tilto, kur aš einu ir matau, tipo einam. Kuris, kur prieda. Nu, sveiškis. Man irgi tai buvo. Jo. Todėl aš čia ir dabar. Pizdai, įsivaizduoji, ką tu turi gyvenime daryti, kad, kad tavęs bomžom kaila būtų. Dabar, kur bomžas tavo aura. Nu, jo. Tai aš pasijaučiau kaip hačiuko, kur aš, žinai, kur laukiu savo šeimininkų ir netai. Jo, tai buvo viena pana. Okay. Kalbant apie bomžas, aš pamenu, kad... Kalbant apie bomžus, atsimenu, kai sakiau, kad nepisau užsieniečią. Pirmas buvo belgas. Aš atsimenu, blemba, aš irgi turiu tokią draugę Julytę, bet kaip aš, Kazinkiai, tipo, pakalbinau tą bičią, tai jinai irgi, nu, tipo, toks atjautuo žmogus, ypač kai išgeria, žinai, kad, nu, blemba, visi rūpi ir taip toliau. Ir aš pamenu, mes gyvenom tuo metu Pylimo gatvėje, jinai buvo mano butiokia, ir mes einam, tokias, visiškai kur tavo, ble, į vieną pusę, į kitą pusę. Jinai pamato prie paviljono bomžą, ir sako, aš noriu labai pakalbinti ir išsiaiškinti, sako, kaip tas žmogus čia atsirado, gal mes galim jam padėti. Jinai prie jo prisėda, jinai apsikabina, jie kalbasi. Jis įsitraukia savo nuoškį, jie apsikeičia telefonų numeriais. Jis sako, aš tau padėsiu, tu surasi darbą ir gyvenimo prasme. Keturios ryto. Dabar jie dviese bomžauja. Keturios ryto. Ir mes gatavos, kaip tapkės, mes nueinam tada į savo jau apartamentus, apie ten nuomamą būtą. Ir kitą rytą, labai, aš esu light sleeperė, jinai labai tokia deep sleeperė. Blet, kažkas jie skamina. Aš atinu, Julytė, blet, pakelk telefoną. Jinai pakelia ir, tai kad aš šiandien sugersi. Ir tas bomžas skambina jai į telefoną. Ir jinai pateta ragelį ir jis vėl skambina ir galiausiai tiesiog jį užblokavo. Tai vat, čia jaučiu buvo pirmas... Motinos Teresės iki pizdo. Čia buvo pirmas momentas istorijai, kai tavęs bomžas per ragelį šaibų prašo. Aš karočią tada suprantu, kodėl jūs sakot, kad bernai visi chujovi, kai jūs bomžus šiešinat. Tai aš tikiu, kad nėra bomžai ahujeniausi bahūrai, tipo. Aš tik gal, kad pasibaigs taip, kur priejo ir kalbė, nors aš tau padėsiu, čia aš nebomžus, kurva. Aš tiesiog, blėt, ilgus plauks turiu. Viskas. Aš tiesiog namie nebuvau para. Ja. Man labai jokinga, kad mes nedapsitarėm prieš tai kambariukį, sandėliukį. Kad, nesakyk, taip aš merginą turiu. Iš pradžių, tipo, rimtom temom pakalbėsim, po pauzės, tipo, jau galėsim. Iš pradžių lengvai, po to... Jau galėsim kinky temom. Ne, pala, dar šiaip eisim to į pertrauką, nes ilgiau įsibuom, bet aš dar turiu porą. Davai, dar porą damušam ir jau antroji dalyje tai pysim vaisiai. Jo, pizna, nahui. Iš kuprinės įsi, bičios, va, pasimatymų metu, reisti, kai iš kuprinės įsijama savo lausį ir sako, aš kurva už blanšą 5 eurų nemokėsiu. Ta prasme, kolbekų karaliai nafui. Šiaip, būtų jokingai, bet yra graudukai. Man, yra taip buvę? Aš labai nemėgstu, kai restoranose, tipo, už, nėra stalo vandens ir tu turi mokėti 3 eurus. Tai jis sakai, kad iš krano įpilki tiesiog. Aš esu tas žmogus, davai iš krano tiesiog. Jo, yra buvę, tipo, esi turės pičių skrūdžių. Man šiaip impresija būtų, jei tas bižas įsitrauktų bokalą pilną laus. Čia nežinau, iš kuprinės, bet... nesušlapus ir neįsitakšęs. Ne, čia jau iliuzionistas. Ei, kur man tas vizar? Man tas vizar bus už porą savaičių pas mus čia. Jo, kitas podcastas su man tas vizar, žinai, neprikolinam rimtai garočiai. Tai šiandien išleido renginį, tai ateik. Kristupai, tu būsi vis tiek jau. Bet... Blema, nu... Aš tiesą pasakęs, žvengčiau. Okay. Man tipo, nu žiūrint, aš kai ten labai prabangus restoranas būtų biškai krinž dėl kitų žmonių, bet iš esmės aš visiškai tipo žvengčiau vidui, nes tai visai prikolas. Man būtų, jo, prikolas. Blečiau, man irgi. Gali taip nedaryti. Ta prasme, she's the keeper. Jo, tikrai sen.
Ja. Jeigu panikė žino, kiek alus pardai kainuoja, maldės. Ja. Gerai, ir paskutinį. Aš esu panikė, kuri visada stengiasi pripist prieš klubą, nes nenori išleisti taip, daug klubą. Pridrinkint reikia, jo, čia aš yra normali ne, taktika. Aš ne tai, kad nenoriu daug klubą išleisti, aš tiesiog, aš nenoriu klubą blaivas eiti. Man, ble, nu ten kita planeta, ten zombių apokalipsiai vyksta tuose klubuose. Ta prasme, chaose, arabai zombiai, ble, užvaldė chaose yra. Ta prasme, na. Man būna, dabar ir Amsterdame, whatever, ar Vilnius, ar Amsterdamas, bet man būna, tipo, bet man būna, tipo, nu, kad jau susitarėm varyti klubą, ir sakau, tai davai prie partijos pas mane, sakau, tai davai prie partijos bare. Sakau, ne, namuose jaukiau. Aš tiesiog noriu pigiau išgerti. Maladės, skaičiuoji, sen, yra pas lietuvės panas turi tokį dalyką, kaip santykis laipsnių per eurą, kur jos žino, kurį vinelį paimti, nes jis turi daugiausiai laipsnių ir pigiausias yra. Frontera? Yeah. Ja, ja. Mergas Frontera? Ar jis geras tos Frontera? Pas blogi panas, žinot, apie ką kalbu, jo? Da, taip, absoliučiai. Absoliučiai. Mes su Gabrieliu visada patart svarkiu. Gerai, davai, turim dar vieną? Jo, paskutinį. Gerai, čia žiai, abu pakalbėjot, atvarė, tipo, padavėjo valgyt, pavalgyt, žiauriai fainai leidot laiką, viską žiauriai smagu. Ir tada pavalgęs, jis atsistoja ir eina į tuliką, bet prieš išeidamas sako, einu padročiant, nedink. Nes, ką tu dar, va būtent, what the fuck. Skliausteliuose Deividas. Nu, ką daryt? Nu, čia, tipo, iš kito pasaulio scenarijus jau yra, bet... Blamba, tai tikrai taptų mano straipsnių. Jo, rašytum. Jo. Bet gerai, monetizuot galėtum, tai irgi zaibys. Pasakyčiau, nu, gero atsiki padažo, žinau. Nesu matęs, nesu girdėjęs, kad kas nors sperma to dzikį padažu vadintų. Tu prasme, aš nesu girdėjęs, kad sperma dar kažkaip vis kitaip vadintų. Jo, kodėl? Neseniai jau su greikiu pasimatymu. Na, okay, čia buvo asmeninė vendeta vėlgi, okay, gerai. O kaip tu reaguotum, seniai, jeigu tau panu pasakytų? Jeigu panu, saky, aš tai galvočiau, nes kartais yra tas, kai tu pavalgai, tu nori išleisti iš savęs kažką. Ne? Ne? Nu, blamba, dažniausiai okay. Yra šūdas, o ne padročinis. Ai, ai, jo, šūdas. Na, tu tiesiog pavalgai ir, karočia, arba pašyksiu, arba išspjaudysiu. Nu, nu tau tipo papilvės kaudu ir tūs, blėt, reikia susinulint. Bičia, aš galiu jūsų paklaus, pavyzdžiui, nu. Jūs esat dėjtę, ne? Žiauriai, žiauriai, faina, paneikė, viskas zaibys einas ir, nu, jūs jau jaučiat, kad, nu, yra ta, nu, kur tikrai sutiks eit pas jūs, bet jūs jaučiat, kad, nu, tiesiog šūdas pasalūnas jau tiesiog bado jūsų šiknaskelę. Ką darot? Į trusikus. Seni. Ne, ne, bet rimtai, nu, tipo, didelis tai, tipo, pala, aš jau važiuoju pas paną, tipo. Ne, jūs buvot restorane ir tu matai, kad, nu, tu jie gali pakviesti namus, jau viskas zaibys būtų tikrai. Ai, tai, nu, išėkti į restoraną aš. Sakau, einu myšt, einu pašyksiu, jeigu grįšiu, jei būsiu ilgiau, sakysiu, didelė eilė buvo, viskas. Apsunkinu, jūs ką tik po restoraną laukia takso ir tu jauti, kad šūdas pasalūnos jau veržias pro vartus. O taksas prijusas? O kažką keičia? Ir varysit pas save į namus. Pas man, gerai, aš sakau, sakau, reikia iki sirkliako užsukti, aš noriu parūkyti pasimti. Aš žinai, kokia mano taktika ir būtų? Ir padarau sirkliakę viską. Mano taktika būtų tokia. Aš palaukčiau, nes panos labai dažnai tualetą vaikšta. Yra didelė tikimybė, kad kai atvarysim pas mane, nueis pas mane į tuliką. Tai aš palaukčiau, kol nueis pirma, tada aš, karočiai, išsišiku. Ir jinai smarvė užuosti tik išeidama, žinai? Bet tai jūs šikat valandą. Nebezda, o šikat, tulis. Bet jūs šikat valandą, tai kaip tu tai ištransuotum? Kaip tu kurva tulis būna mėgdiri? Valandą tai aš nešiksiu. Aš nesuprantu, pavyzdžiui, bičiai, ką jūs veikia tulikia? Ne, bet ta prasme, kaip tu namie tulikų turi? Tai viena, jinai išeina, tada aš sakau, dabar aš einu į tuliką. Išeinu 3 minutes. Ir važiuojam. Kas čia per pasaką, kas per 3 minutes turintis pampelį pašiką. Never ever. Pampelį? Aš esu per pusę minutės pašykti. Labai gražus sinonimas apie pybį. Ai, okay. Ne, bet tiesiog, ar buvo kada nors vyras jūsų gyvenime, kuris pašyktų per 3 minutes? Taip. Sen. Ne, ką jūs? Esu.
tikrai. Labai priklauso nuo to, kas paskui vyksta. Jūs ten egzistencijos klausimus, kažkokias uždavinėjas, o tai toliau. Aš tik tokią svaipinu. Same, same. 3 minutės jums neįmanoma. Jeigu yra graži moteris, kuri laukia manęs, aš nešyksiu, aš praktiškai atidarysiu ir iškris viskas. Ir aš galim varyti. Gerai, ir šitą gaidą mes dabar varom į pertrauką, man. Gerai, šitą bairį pabaigsiu. Ačiū labai. Ir dar noriu pasakyti trumpai greitai vieną dalyką visiems žiūrovom, kad mes turėsim šį mūsų epizodą, mes turim remėjų. Ir aš noriu, kad jūs, čia paliksim lapelių ir tušnukų, prieitumėt ir vienu sakiniu parašytumėt juokingiausią savo lovos istoriją. Sveiki, grįžę į antrąją dalį! Gerai. Ar, Agne, gal mes pradedam antrą dalį, tu sakai, tu turim dovanų. Aš turim dovanų ir aš turiu jums dovanų ir kažkam iš žiūrovų. Gerai, aš atnešiu dovanas, jūs pakalbėkit trumpam. Tai ką tu? Tai kokią tu duoną kokią duoną mėgsi, labiau batoną ar juodą? Gerai, kaip tu manai, ar nuo juodos duonos įstrijos kaupės ant šonų? Nuo batono, sen. Majonezą, aš ant tavo veido matau majonezas. Čia sperma, tipo? Nes, kad... O tu valgai savo spermą? Wow, negalau, kad pasim prie šitų dalykų. Apie spermos valgymą gerai. Nes mes abu vienas kitu. Blet, tiek lievau savo tuos nagus, pys nuėjau tuošką ir nukrito vėl. O tai ką tu tam tulikė veikiai, kad tau nagai krenta? Nu, atsiginėjau kelnes. Ble, ta prasme, tu įpysi 3 aliukus ir jai bachūras pramušė. Tai tu dėjai bazarinkų. Tu šneikėjai. Ai, aš noriu... Žiūrėk, aš paduosiu tau vieną ir tu papasako, kas ten yra, gerai? Aš šiaip labai noriu padėkoti dar merginom, kurios mane užleido į tualeto eilę. Nes aš jau atsikėriu su ausies uždegimu ir šlapimo pūslės uždegimu, dar turiu įvairią spalvę dedervinę. Gerai, blėt. Aš šiandien... Grįžtam prie kinkį dalykų. Pala, man patiko, man čia Agnė parašė, kad aš turiu pūslės uždegimą. Ir po to jie atsinti, kaip ir minėjau, kai delnai tipo prakaituoja. Ir sakau, čia dėl to... kad jaudinės ar nuo pūslės uždegimo. Ir jie parašė, ha. Taigi, kadangi aš esu fantazijų ambasadorė, aš bet noriu... Bet mes pabrėžim jums... šitą pinigų negaunam, taip kad... Jo, bet aš jums turiu advento kalendorių. Tu negauni. Nes toks žaisi, Agnė negauna. Kur yra paslėptos 24 dovanos. Aš net nežinau, kad galima lovai tiek daug skirtingų dalykų daryti. Ir jūs tiesiog pasirenkate dėžutę. Čia jaučiu su atsigulimu. Antras, atsigulimu. Gerai, ar nusimt kojines du veiksmai? Ar vienu? Ir jūs kiekvieną dieną... Padėk, Deivį. Pala, reikia daryti. Arba palaikyk mikrofoną. Ir kiekvieną dieną jūs pamatote surprizą, kurį galite išbandyti su savo friend with benefits. Su savo pora, arba su savim pačiu, arba savim pačia, arba su... Man labai patinka, aš jau žvengiau žiūrį, kai tu įsikėlį, kad varysi pas mūsų bazarą. Man patinka, kiek skirias tavo story, kur vienas buvo tiesiog bazaro story, o kitas buvo vibratorius pingvinas, karočia. Žiūri geras. Gerai, dabar, tai yra čia 24 dienų. Ta prasme, atrodo, kad tu iš Douglaso tiesiog kvepaliukus atėjo pardavinėjai. Davai dabar pažaidžiam žaidimą. Žinai ką, galim šitą išdalinti žmonėm, o kitus pasirinkti. Davai, žaidžiam. David, davai, kokie tavo bus kiti metai, pasirink po dėžutę? 10. 10. Gerai. Nes mėsis 10. 10 dėžutė. Anualino kamščio metai. Rimtai čia? Blablabla. Žiūrėk, nebereikės man stojim būti. Sako, turniketas, blėtis. Mes perėsim prie BDSM. Ne, čia tas, kur stuburui, kad tiesiai vaikščiutum. Žinai? Ir taip uždedi ir nukėlą tiesiai vaikštai. Aš galvoju, kad čia kai džyme tas diržas, blėt, kai dėlė. Jo. Ir nuo grudako gali. Nu, nedai. Sen čia TRX'ai yra, čia nėra. Čia yra TRX diržai tiesiog. Čia, kad mane surištų, ne? Gerai, aš įmu 7. Liepa 7 gimės. Kokie tavo metai bus kiti? Bet maža dėžutė. Ar mes einam į rūdąją zoną? Senit Palestiną taip dabar vadinam. Atsiprašau. Štai kaip yra tas mimsas. Struktūriškai bairis geras. Turi skaldis. Gerai, gali taip prie savęs parodyti kamerą, kas šį yra.
Eik, tu na. Skaldyk ir valdyk. Seni, čia taip embriono šeštą. Skaldyk ir valdyk. Embriono šeštą savaitę taip atrodo. Gerai, mano... Aš įsivaizduoju, kad jeigu aš močiutė iš akis šitą parvešiau, tai kepsnius muštų su šituo. Ir nežinotų, ką daryt. Seni, čia tiesiog duris, kad nesitrankytų. Gerai, čia visai jėkinga, galim viskai dar pralaukti. Kokie mano sekantys metai bus, tarkim, numeris 6. Ne. Jie bus pakankamai drėgni. Ai, lubrikantas, nice, labai jūsų dalykų. Tai Londono tiesiog varyti tą drėgną visada. Aš tai siūlau šitą visą, davai. Išlupam visą šitą ir padalinam žmonėm, nes šiaip labai jėkingi rytumės. Davai pasakom savo kažkokią mini seksualinį prisipažinimą ir tada traukiam dėžutę kaip dovaną. Tai čia jau parašėgi. Nu, tai parašė, tai gausi sadėžę, bet dabar, va tie tiesiog... Vienas žmogus. Tarkim, pavyzdžiui, kažkada mėgausiu savo, nežinau, bičiogi, aš su draugu, ar kažką. Aš kažkada mėgausiu savo bičiogi. Jo, lepas mus Lietuva, šiaip Lietuva yra žiauriai mažas kraštas. Ir Agnė sėdė tokia, jeigu kas nors esat amoralių dalykų padarę, karočią, atvarykit, papasakai. Bičiukas, ateik, rimtai. Kažkada apsivėmiau sekso metu. Gali pasakyti dar kartą. Trys geriausios draugės per vieną savaitę. Blėtų, toks yra flagas šiuo metu, kad geriau pasišalink po šito. Trys geriausios draugės per vieną savaitę, kaip myslės skamba. Aš nesu matęs, kad bakuriukas... Trys seserys. Aš nesu matęs, kad bakuriukas labiau pistų protą. Išsitrauk dovaną. Trys sėdi toks Karlis. Trys draugutis per kalnelį nesuėmė. Karočia, trys sesis trinukės visus nudėjauna. Devinto? Gerai. Pala, devintas. Blet, jūs abu pripysę skaičių nepažįstot. Šeši alaus. Kur vienas žiūri į viršų, vienas žiūri devynis iš viršaus, kitas iš apačios, tai savo šeši ir devyni. Nu, gerai, dabar pakuok, kol jis pakuoja, mes ploja. Paploja, padarom blaivų. Aišku, ne man čia. Ne, tai kažkur aiškiai. O kas čia yra? Kas čia yra parodys? Ai, čia tas pats, kas man. Ne? Kosmodiskas, blėdijo. Taip, mūsų šiandien remia. Levinų juostelės, paplaukime. Gali atsisukti kamerą, parodyti dar ką gavai. O kas čia yra? Va, tiesiog aiškinsiu susis... Gerai, jis dabar turėsi vaiką žaislą, galėsi žaisti, nekalbėti daugiau. Gerai. Kur, man atrodo, šitas bičiukas jau draugelė, Andriuha ryšių, tave šiandien. Gerai, bet tarkim, fantazija, kažkas tokio, pavyzdžiui... Gerai, bet paskutinis, po to skaitysim istoriją. Jo, davai vieną. Dar kas nors vienas nori. Kas nori prizo? Kas norit papasakyti? Kristupai, davai. Tai jūsų sekso istorija geriausia ir nelabės. Tugi puskė pisas, ne? Kristupas. Deivis ne puskė, o sesė piso. Ką tu galvoji? Aš sesis net. Gerai. Su kraujom už apristabdom. Gerai, sakėj, Kristupai. Davai, ateik čia vis pirma. Ateik. Kristupas mūsų... Čia mūsų yra jokutis. Jo, mūsų... Jis... Gerai, tyha. Gerai, nu? Kristupas mūsų vienas didžiausių lankytojų ir visada su tuo pačiu džempu ateina. Net jo. Ta prasme, aš labai tikiuosi, kad tu hatais kalbenkę turi. Galit paplot, kas jau esat matę jį su šitu džempu. Ir žinai, man jie juokas jėkingas, bet tai yra mano juokas irgi. Gerai, girtuoklė. Gali, ką. Ta prasme, kaip mes vadėlės podcast'o paleidę esam. Zeni, čia yra Erik Andrius Šiūnas. Man primena, kai per kitokas pasikalbėjimas gali ir Stonkoj nepasikvietė. Viškiai yra, gerai. Kristupai, pasakok. Tik nefilmokit savęs vairuodami. Parodik ant lėlės, ką tau darė dėdė. Tik tu gal... Nu, ką esi daręs? Deitinu savo ex geriausią draugę, galima taip sakyti. Šiaip, gal pičiai vyro šūdai, nachui. Gal pičiai, gal mes ir esam balvonai. Alo, grįžtam prie mano temą. Gerai, aš tau išrinks. Nu, davai. Deivis tiesiog išlup norėjo dėžutę. Oi, jau čia bus veiksmo. Čia stres bolas, blėdžiai. Prikol bus, seni. Aš čia mini vagina. Čia penio mini pompa. Čia plaukimo kepuraitė. Jo, čia... O čia šitas turi būt. Išimtai, blėdžiai, polietileno.
Ką žinau, kas tam jaunimui patinka, blečiai. Čia, kad galėtum savo penį pasis kaip Rūta Meilutytė. Ne, ne. Lik, būk su šito, pizda. Maldauju, lik su šito. Sumokėsiu. Seniu, tu ten bybį kiši savo dabar. Kai tu kiši bybį, šitą pagalvok apie mano plaukus, nafiu. Būtent, nafiu. Gerai, paskutinis žmogus, kas nori atėti? Gerai, bet dabar tikrai paskutinį. Paskutinį reisi prie istorijų, davai. Ką čia man draugelį gimtadienį šiandien, jeigu nori ateik, gausi. Zupkau nori. Nes aš mačiau žiūrį, faino, dabar yra toks trendas, kažkoks amerikietis daro, kur tipo, žmonės tiesiog prieina prie kameros įvairiose pasaulio šalyse ir prisipažįsta, ką jie vat, yra tokia nuodėmė kažkokia padarė. Kur nu, atsidara tai pagūnai. Gerai, paskutė. Dabar panos reikia. Mes jūsų neišduosim. Dabar reikia panos. Davai. Nori ateit. Gerai, ar gali ateit mergina ir papasakot... Ne, čia atsipėk. It's a fucking prank, bro! Ar gali ateit mergina ir papasakot galbūt kokį nors gėdingiausią dalyką, kurį vaikinas padarė? Ar kažką tokio? Pastumkit ant bernų. Nebūtina apie save. Pavyzdžiui, kai vaikinas sakė, kad jis yra marketingo specialistas, bet pasirodo jis smagas, nes iš piso ir dingo. Skamba labai asmeniškai. A ne, man tai wizard. Wizard, kur tu vis dar nerandu? Gerai. Gerai. Viskas, turim. Tu nori, ateik, davai, papasakai. Gerai, žiūrėkit, jeigu niekas nenori, jeigu norėsit, kas nors sušaukit, jeigu turėsit kas nors istoriją, galite pasakyti. O kol kas mes, manau, kad einam prie istorijų. Gerai. Galim padaryti plojimų ir perėti kitą segmentą. Ačiū labai. Man žiūrėjau padinga šios konceptus, be. Gerai, jokingiausia lovos istorija. Visų pirma, skirybo ženklų nėra, aš jau matau. Prie čivelį, kuris, prieš kuris kablelius, kurva. Gerai, David, davai, negaudyti gramatikos. Gal iš Ukrainos žmogus. Čiveliui, jo. Aiškiai bičas rašo. Skaityk. Čiveliui, kuris man nelabai patiko, nuėmiau nekaltybę. Jis baigė per 20 sekundžių ir išeidamas pasakė, kad jeigu gims berniukas, pavadinsiu Aloyzu. Jorgis Antanas, Aloyzas ir Martynas. Gerai, žiūrim. Geras. Pagal juoko fazės dedam. Čia toks labai čiesnas. Neatsistojo, tai visai nebuvo. Okei. Okay. Ta prasme, čia, blėt, kiekvieną savaitę tai būna. Išima, panikė tvaris yra. Ne. Gerai, dabar Agnė. Agnė dabar jo ir taip ir raulino po vieną. Po to aš pysiu. Agnė, man raidytis beigau. Šiaip, nori vibratorius for free, nes aš esu nekalta. Taip, smilas ir žvengas. Taip parašė? Plojimai mano paneliai. Man patinka, nes mes su Daona galim atimt tą nekaltį. Yeah. Ariansai, čia tu rašai. Matai, aš kaip būdamas bičas, aš negaliu. Čia tu. Seni, aš kaip bičas, aš esu bičas ir aš negaliu sakyti kamerą, kad aš galiu atimti kažkam nekaltybę. Nes čia kvepia, kaip teistumas, karočia. Gerai, dabar jau savo. O, šitas geras. Šitie patukai mane labai trigerina. Turim kraujo maišą. Vita, Vita! Permėgau su bičiu, po kiek laiko sužinau, kad jis mano pusbrolis. Taigi čia Vita, žyba. Ne, Vita buvo, kad įdeitą ėjo sen. Ne, jinai draugavo su savo pusbroliu. Ne, jis sakė, jis suprato. Jis nesipis. Kurva liudininkas, blėt. Aš pusbrolis, blėt. Aš pusbratkis. Blėbė šitas geras, turim kažką, kas čia kol kas laimė. Šitas kol kas labai geras. Angliškai parašyta. Threesome, too much MDMA, not working. aš darysiu, karočią, neveikiančios erekcijos krūvelę. Įdomu, kaip čia sutapo taip. A, yeah. Gerai, Agnes. Susitiko iš gailėšio, o baigiam atsiprašę. Ką? Ar aš ten taip perskaitau? Turbūt. Prasidėsi, sveiki visi. No. Ai, susitiko iš gailėšio, o baigė ir atsiprašė. What the fuck, blėt. Okay. Jūs esat tos, kuris rašė 4 klasės perėjos. Ir dar rašė smilą, žinai, kai yra, kur būna... Iš 2020 metų. Brūkšnys D. Nu, dvituškis D. Ta prasme, čia nu, Jurbarkas rašė. Važiuojam toliau. Valiai, gerai, važiuojam. Jau matau top komentaras, Dėvi Jurbarka, kojas nekelkna. Esu keilas savo spizinį. Ne, šitas žiauriai. Tavai, skaityk tu tada pirmo. Aš kaip, čia žiauriai liūdnas, kuo.
Užmigau veiksmo metu, nes buvo labai neįdomu. Blet, Gabrielė, what the fuck? Na, ką. Sen. Gerai, aš sakyčiau, kad į erekcijos krūvelę virgi šitą. Jo. Devinta kvart. Pala, dabar aš skaitau. Ne, mano eilė. Mano eilė. Praskipinu. Baltodė, pana, čilpė, jododžiai. Čia tiesiog porno. Čia porno tiesiog. Čia kas, ką šiandien... Porhubo istorija. Jo, ką šiandien žiūrėjau. Baltodė, pana, čilpė, jododžiai, jis labai smardžiai paperdė ir iš didelės gėdos jis vėliau apkaltino ją rasizmu. Bleet! Noptir! Sen, kol kas aš geriausias traukiu, nafai. Kraujomai šai rasizmas. Seni, pizda, žiauri geras. Gerai, žiauri geras. Aš tik norėčiau, kaip moterų bendruomenės atstovė, pasakyti, kad būkit labiau tolerantiški, kai ne šikna papedžio, pūtė papedžio. Man tai patinka, Seni. Man tai patinka. Ne, bet, blėt, žinai, kur būna, tipo, šuniuko pauta, tada, ir, blėt, ir kaip aiškiai dabar bičinu, ir tu patikės, kai jis supras, kad tai būtų nepapelnį. O vienas... Aš nešikau. O vienas man bičio sako, tai užperdėj. Blėt, nu tai viskas kyvi. Ai, nežinau, aš taip pažvengiu, jeigu man tai net jeigu užperstų, palkai taip kas skartumas. Gerai, skaitė, ką. Gerai, devinta klasė, susikinėjau su anglų mokytoja. Kiek jai metų buvo. Pohui, seni, faktas, kad maladies. Bet čia tikrai ne Vilniai, čia, blėt, viršokio būda turi būti, tipo, kad... Tu man pasakai vakar nedai apie mokytas, šiaip jau. Mašiną kivarėme Kazinkę. Ai, aš esu pasakęs, kad per podcastą sakiau, kad turiu žiauriai gražią prancūzų mokytą ir man kažkada prancūzų mokytą parašė žinutę. Nežinau, kurį čia mokytą, bet jeigu aš tai dėkui, karačiai. Bet nebuvo nieko su mūsų, jinai mokė mane kitos kalbos. Davai, jo, čia nuos. Aš galiu perskaitinę, toks pirmiau perskaitinę. Per pirmą kartą bernai nepasistojo, tai teko laukti kito karto. Tai čia į tavo erekcijos krūvelę tiesiog dar. Bledžiai, kurio vis panas esas žoskas, kurio... Prasidedant dalykams lovoje, bučinukai kujukai. Man bičas, jau patinka, aš galiu sugesti tavim. Bičas sustoja ir sako, čia man pirmas. Kas pirmas? Pirmas kartas. Aš nepatikėjau, galvau jokau ir balsu pradėjau žvengti. Aš noriu sugesti šitą faną. Aš norėčiau ją uždaryti kalėjimą, bet porai parų, bibi, dėjau čia. Čia yra žiauru. Aš iki galina perskatau. Lytinių santykių metu įėjo viešbučio... Kambarinė. Kambarinė. Blėt, atrodo, žiūri video ir nesupranta, bu. Čia rebusą parašė tiesiog. Ai, lytinio sujimo metu įėjo viešbučio kambariniai ir čia, blėt, net kablelių nedada. Jautėmės, kaip tėvai būtų įėjo į kambarinį. Nu, taip, kažką tokio. Užėjo kambarinį sekso metu. Okay. Tu dabar, jo, Deivė. Bičas iščilpė mano pažastį. Labai geras. Labai geras. Tam galim ir paplaučiu tokį, nes žiūrėjai geras. Ta prasme, wow. Gal gali duoti jo kontaktus? Tai va, su mailinu jump. Eik tu nahui. Darė meilę su biču, o ryte atsikėliau nuo garsų, kai jis pisa mano geriausia draugė. O, tai čia apie tave. Palauk, yra mano. Okei, okay, wow. Eik, na, čia... One night stand Turkijoje. Čia jau prie žoskūną. Toks vibe. Wow. Seksas vyksta taip, nenorėjau bučiuotis ar žiūrėti jį, kad visą laiką reiškiau. Dėj, padėk jai. Bula. One night stand Turkijoje, toks vibe. Seksas vyksta taip, nenorėjau bučiuotis ar žiūrėti jį, kad visą laiką reikiau. Ai, rūkiau 15 cigių. O, visuose? Visuose 15 sėdžių. Grojo David Guetta, Whistle Baby ir aplink vien žvakis. Man tik iščiausia, kad tave pisa turkas ir David Guetta groja kraja. Bet čia kiekvienas arbatos padelis skirtingas. Nu vis dar geriau negu Mozart nekrologas. Yeah. Čilpiau Baby ir vienu metu pabizdėjau ir atsiriaugiau. Čia vienas prie laureato. Seni, mano... Čia, va, čia yra, blėt, čia yra double cheeseburgerio kompleksas. Ne, mano dėdė... Čia tik įrodo, kad moteris moka multitaskint. Seni, mano dėdė turi žiauri gerą dead joke, jis sako, žinai, kas būna, jeigu vienu metu paperdi ir atsiraugiai.
sako, screenshotas. Jo, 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 pizda. Jis visą laiką šitą paską. Matau, dėdi pusę. Blet, jo, matau, kad spausdintiniam. Blet, pusę spausdintinių, pusę rašytinių, kurio. Matas, kad pusiau debilas, kad ne, jokauj. Maladės. Gerai, Juš. Jei viena buvus nebūtų knarkus, garsiai, blet, debilas. O čia apie mane? Viena buvus. Aš labai knarkiu. Aš irgi knarkiu labai. Jei viena buvusi, jeigu viena buvus pana nebūtų garsiai knarkus, būtų girdėjus, kaip dėjau jos geriausią draugę. Blet, ir, vėl tu. Ir pasiraš, ta prasme, ir man patinka, kad jos po to parašė, M. Tipo, mažai jo ir didelės M. Tiesiog, jis galvo, kad jis yra Lietuvos Zoro. Blet, čia toks yra melas. Aš tik šiaip nenoriu čia menkinti. Ką mes dar turim? Nėra zaibyšiai, vis geriausią draugę, nes jau sakys. Jeigu norėjo, blet. Nu, sorry, bet blet, nu man tai toks. Nu, so, aš manau, kad čia savaime aiškiai. Nu, man labai patinka šitas. Gerai. Liko du paskutiniai. Davai. Hebrita, relatinsit. Skaityk. No. Čilpė kojų pirštus ir atsinešė kečupo, kad būtų skaniau. Oi. Aš būčiau atsinešus majonezo. Pirmai pusėj, tipo, pritariu, antrai ne. Ai, tau kečupas čia yra keista. Tau pagardas yra keista. Tau kondumins tavį išmuša iš. Būtų garstyšęs, būtų pūtėlį. Ne, ant to prasme, blėt, jeigu ten... jeigu guacamole. Ne, nu aišku keista. Ot ką aš nesakau. Blėt, bet šitas geras. Šitas dabar... O yra man dar viskas? Ne, viskas. Nu, davai, Dėvis. Čilpiau, bičiai kolės vairavo ir sustabdė mentai. Pies. Jis gavo baudą už huliganinį vairavimą. Dabar reikia išrinkti, buvo gerų, blėt, šitas žiauriai gerai. Gerai, žiūrėk, aš sakau iš trijų, šitas, arba su pusbroliu pisos, arba... Ja, tai čia Vita, nu jinai... Arba baltodė pana čilpijododžiai, jis labai smaldžiai papeldė ir iš didelis gaidos jis vėliau apkaltino. Gerai, aš sakau, aš turiu savo favoritą. Gerai, ne, mes dabar balsuoti. Už pirmą, kas apie pusbrolį? Tai čia tavo... Ta prasme... Išsiaiškinu. Tas jausmas, kai galiu savo balsuoti. Gerai, kas už... Demokratija. Gerai, dabar kas už rasizmą? Blet, kaip aš paėmas iš konteksto, kaip aš šitą pasidarysiu rilsą, kur bus, aš sakau, kas už rasizmą ir jauna pala... Gerai. Ir kas dabar už huliganinį vairavimą? Jo. Gerai, tai gerai. Ateikit. Gali ne tas žmogus ateiti, jeigu tas žmogus gėdės, gali jo... Gerai, gali jo pasiūstas žmogus ateiti ir atsimti viską. Jo. Ar čia yra ponas huliganinis vairavimas? Gerai, paplojam! Atsiprašau, ką? Mus šiandien remia sunkias anklodės. Sunkias anklodės yra zaibys dalykas, po kurio labai maloniai miegi. Ir mes to turim žiauri gerą anklodę, kad galėtų nu, ir lovai biški veiksmų būtų. Dar kartą labai dėkojame mūsų šio epizodo remėjams sunkias anklodės. Sunkias anklodės yra viskas, ko reikia geresniam miegui ir ramesniam gyvenimui. Užklodami save sunkia anklodę gausite malonų saugumo ir ramybės jausmą. Dėl to jūsų kūnas ir nervų sistema nusiramins. Pastebėsite reikšmingą serotonino, dar labiau žinoma kaip laimės hormono, ir melatonino, miego hormono gamybos padidėjimą. Visa tai jums padės lengviau užmigti ar atsipalaiduoti. Geresnis miegas, geresnis gyvenimas. Norėdami sužinoti daugiau, nueikite į sunkiasanklodės.lt ir rasite viską, ko jums gali prireikti, norint pagerinti savo miego kokybę. Ačiū labai sunkiam anklodėm, grįžtam į epizodą. Žiūrėk, ar tu moki dėto metu nuskaityti bičius? Pavyzdžiui, ar tu žinai, ko iš tojas nori dėto metu? Nu, iš savo patirties, tai ne. Ai, absoliučiai nenuskaitai? Nu, blamba, kartais atrodo labai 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 fainas bičius, bet pasirodo, jie dabar šiuo metu turi tokią strategiją, kurie atrodo žiauriai fainai, tipo, įmami bičiai kaip į vyrus, bet iš tiesų yra fuckbadžiai. Fuckbadį, čia tos. Jo. Okay. Blemo, man sunku, bet aš irgi tokia, žinai, kur man atrodo, kad kartais, kai aš po deito, kur man žiauriai zaibys ir esu, tarkim, užgaustinama arba negaunu pakankamai dėmesio, man atrodo, kad čia yra karma, blet. Karma. Ai, nes tipo, tu prieš tai... Jo. Nu, čia yra toks. Gerai, aš dabar turiu klausimą. O tu galėtum atspėti, pavyzdžiui, apie mūsų nedu kažkokių dalykų? Taip, ar galėtum mus nuskaityti?
Nu, blam, mane tas tai tikrai jau galėtų susituokti ir vaikų turėti. Ta prasme, čia tu kalbi fiziškai? Ta prasme, ar... jam nelegalu dar yra. Ir fiziškai, ir emociškai nedas jau okay. pasiruošęs turėti. Nu, mes viškai, aš tave sudaužiau ant dartų. Ir tu galvoji, kad... Ei, jau geras sudaužimas. Aš įsiek tavo ego bandžiau pamaloninti, nežinau, kad pokalbis... Gerai, apie maloninimus gal po podcast'o. Ne, ne, aš tai... Mes kalbėjom biškį, biškį okay. su Agne, buvom išėję į miestą, tada, kai Kaziką varėm, ir tai dar tai lošėm. Tai, nu, aš ten biškį pasakau, žinai, kad gerai. Aš apie ką, kaip gyvenimą... Nu jo, dabar yra labai taip. Taip, sunku kažkokią nuomonę kitokią pasakyti, nes... Bet pasakau ir koks prieš tai buvo, žinai, tai čia irgi. Velnas... O, kiek, ne, o daug pasakai, nes aš turiu žaidimuką apie tai iš linkto linkstu. Nu, nu. Jo, nu davai, nu, davai. Gerai, o aš kaip atrodo, maždaug. Ne, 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 išvaizda. Ta prasme, ir įsivaizduoji tau skaičium, atsako, karočia. Nu jo, tiesiog, tipo, tu skai, kad Nedas yra pasiruošęs, tipo, atrodo tos, kad jis pasiruošęs vedybom, gyvenimui. Tu, nu, blėt, ne, tave čiulbinu. Nu, man atrodo, kad kai pana turi grožio valandas, tu irgi su jau užsidėjai lankelį ir užsidėjai veido kaukį. Ne, lankelių tai nesidedu. O tu dėdės palikė veido kaukį? Aš ne. Neturi to? Ne, mano oda yra plėto chujam. Neparodik savo ankštyrus. Ne, ne, gerai. Bliau, man... Tai aš turiu žaidimauką dabar kaip... Nu, davai. O palau, mes fuck me kill. Ne, ne, palau, tai po mano. Paskui Agnė norės mums duoti. Aš ir turim situacijas tokias, kur davai. Viena apie Nedą yra, kita apie mane. Okay. Ir tu turėsi atspėti, apie kurį čia yra. Okay. Jeigu tu čia, blėt, galvoji taip, kad čia mes tokie šaunų žmonės. Jo, jo, dabar Deivė tikslas padaryti, kad mes urodai būtų. Gerai, vienas iš mūsų, arba Deidas, arba Nedas, ėjo į baraką pas paną, pas pistipo, ir sutiko paną, pas kurią vakar barakė viešėjosi. Nedas. Pasakojai? Nepasakojau. Gerai, kodėl manai, kad Nedas? Neskamo kaip Nedas. Kai buvo velnės į... Ne, tai už... iš tikrųjų buvo ne taip. Ten, karočia, buvo... Nu, gerai, dabar jau prispažinau, kad buvo. Bet buvo tokia stacija, kad buvo viena mergina, su kuria mes bendraudavom. Kuo jūs ten bendraudavot? Pasipisdavot? Ne, nu mes taip leisdavom laiką smagiai, kaip jauni žmonės, kaip adekvatų jauniems. Pageimindavot, pasižiūrėdavot filmą. Blet, buvo ta viena kart buvo ta stacija, kur atvarėm žiūrėti serialą. Kokį serialą? Ir mes actually kokį serialą? Mes žiūrėjom Queen's Gambit. Ir taip, aš jau blėt rankom trinu, galvojau, dabar bus veiksmo. Ir mes žiūrėjom serialą. Visą laiką žiūrėjom serialą tiesiog. Karalienės įimas. Jo, jo. Bet jo, paskui buvo ir intimesnį tie santykį su to merginai, bet buvo, kad aš bendrau su vieno pano, kur tiesiog aš ją pažinau, buvom į vieną deitą, nuoje labai gražių faino pano buvo. Ir yra vis dar, jinai nėra, kad su vlogo baisiai dabar. Bet ir aš, karočia, buvo, kad aš buvau pas tą paną barakę ir aš nuėjau pamyšti. Ir tipo, išėjau iš jos kambario, nuėjau tulką ir yra tipo vieno bloko duris ir du kambariai ir tulkas vienas. Ir aš išėjau, nuėjau tulką pamyšau ir ėjau ir pasakau į kairę pusę. Ir ateinu ir žiūriu, blėt, kažkaip kitaip kambarys atrodo. Va taip ir buvo, kai nuėjau į kairę pusę. Jo, jo. Ir tipo, aš įeinu pro duris, žiūriu, kažkaip pana lovo sėdi. Su blėt, sorry, sakau, sumaišiau kambarys ir tai pasakė, tavo nieko tokio. Ne, nu kodėl viskas turi taip būti? Grįžau pas tą kitą ir tada man ta pana rašo. Ir man ta pana rašo Instagramą, kur, tipo, kur su kita pana, kur vendrau. Sako, blėt, senin, tu vakar pas mane į kambarį atėjai. Aš guvau, eik tu, na, kaip taip įmanoma, senin. Panos krušlys. Jo. Gerai, važiuojam toliau. Ėjo tą pačią dieną su dviem panom į deitą, kurios buvo geriausios draugės. Ir viena iš tų geriausių draugių žinojo. Bet čia tu? Ar aš? Tai čia Agnei dabar pasakys. Ok. Davis. Tu čia šūkai. Gerai, kaip? Kas gavot, kad Nedas? Kas gavot, kad aš? Hey, teisingai. Kodėl? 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 Nes tu toks... Akysiai, kinky eyes, sakė, buvo, žinai. Kinky eyes, skaitys čia klausimą. Žiūrėj, blė, aš tik noriu pabrėžti, kad tas bat plakas žiauriai, kaip puėda, kad atrodo. Dabar užmačiau, negalėjau nepasakyti labai. Gerai. Man tai labai trikdo šitie beibio bateliai, bet nieko tokio. Ai, čia mūsų jau. Nu čia yra. Gerai. Tai. Vėl, vienas iš mūsų. Po pasimatymo ir pagėrimo su panele dviese osdaro. Po pasimatymo, po pagėrimo dviese, ryte kitam draugui parašė, kurva vakar su tokiu troliu buvau. Davis. Jo. Gerai. Gerai, galiu aš irgi. Ne, vieną. Argumentuok su savo atsakymą.
Bet tai ta prasme, jinai parašė, tu parašiai, kad su aš, aš nedai parašiau, kad o tai kodėl tu rašiai apie save? Ne, va ten, žinai, tu... Agne, blėt, nepaleidžiu, man, man patinka, jinai man daro. Aš tai man, kai rūkėjom, sakėjai, nebijok mūsų talčių. Jo, jo, seni, bantering, bantering, man patinka stumti vieną, tu man čia zaibėjai. Gerai, ir nu, aš kaip didžioji dalį laiko tiesiog atdėjau stumi man. Ir turiu bet, dar vieną. Ant manęs irgi gali. Gerai, rūdnusiu, kurva. Dar nelaikyk, man, sto, man stojas, blėt, blėt, what the fuck. Ant kolegos, slešo, draugo, nu nežinau, kiek čia draugas, bet virtuvės stalo lytiškai santykiavo. Gerai. Ne. Gerai. Kuris iš mūsų? Tas draugas čia yra, nedai? Jo, aš kurva tas draugas esu. Ant mano, ant mano stalo lytiškai santykiavo. Nedai Zimantas. Ant mano, kur dar jis, kai jis tiniškis dar gyvenau, buvo toks. Nu. Ką? O kur baigė pasakyti? A, jo. Tikiuosi nepradėti jo jogurto pakelį. O baigė į kreuklę ir ten dar buvo biškį jundų ir aš į tą skambinu. Aš, aš, aš norėjau, aš norėjau varškėčius, blėt, atsikėlį skept. Aš paskambinu, sakau, aš dabar plaunu lėkštę, pasakai, kad tu nebaigė ją. Ir sako, ai, ne. Deivė, Deivė, viskas geriau už kreuklę. Ne, ta prasme... Ačiū Dievą, tokia... kad ne į pradėtų jogurto pakelį. Tai, ta prasme, daug proteinų buvo tuose varškėčiuose, aš tokie galiu pasakyti. Jūs visada tai mums sako. Karočia, aš pasakysiu kaip vienas lietuvių filosofas. Karočia, nupisumą. Tai, gerai, ir dar turiu paskutinį, kaip mes vadinam savo paneles. Vienas vadina vienaip, kitas kitaip ir tu turėsi atspėti. Vienas iš mūsų panelė vadina Traiškana ir kitas Gvadalupė. Gerai, Traiškana, oi. Gvadalupė. Vatį, vatį ir ne, na. Vatį ir aš esu biškį gražiau vadinu. Nu, Bibi, tu sakysi, kaip panačiasi? O kodėl Gvadalupė? Nežinau, aš žiūrėjau ją ir galvoju, blėt, Gvadalupėse. Nes, nes jie egzotiškai, tipo. Šiaip man, Gvadalupės tos meksikiškos serialas. O man Gvadalupė su egzotika biškiai asociuojasi. Tai dėl to jam rasizmo istorija labiausiai patinka. Taip, taip, man užgriebi. Ne, nevadinu aš Traiškaną. Nu, vadin, tu dar bitai įsikėlis. Bet ten vienas bairis Traiškaną. Buvo vienas bairis, aš jį vadinu. Nes man šiandien sakė, princesė. Blet, aš šiandien, jo, aš vadinu, aš šiaip čia žiauriai keistai nuskambės, į mūsų temą žiauriai tinka, bet aš kartais pano ir leliukų vadinu. Ei. Čia keista yra. Leliukų ar teliukų? Teliukų, ne, leliukų, jo. Tai valiau, ko šitie būtų. Ir aš ir jinai. O kodėl leliukas? Nes kaip tu sekso metu sakai, dabar keisim pozą leliukai. Ne, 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 sekso metu. Ne sekso metu, gal labiau tiesiog, kai gulim apsikabinę, žinai. Ai, bet čia labiau kaip mažiukas. Ne, mažiukas, ne, ne, tu gali taisyti šią stasiją, jinai yra nepataisoma. Leliukų. Kuris dabar? Aik, tu nuokrūt keista, seni. Ne, aš taip, čia mėla, čia mėla. Eik, nedaryk, nebūk tik keistuolį. Aš gėdėjau dėl Vemkos istorijos, bet dabar mes vienas vienas. Leliukas ir Vemka. Seni, kol kas, tu, aš nulis tu penkia lausų, aš taip pasakyčiau. Gerai, okei, okay, okei. Okay. Gerai, dabar galim pažaisti Fuck, Marry, Kill. Gerai, davai, duok. Gerai, vyrai, tai Fuck, Marry, Kill žymės Lietuvos moterys. Aš iš karto, pala, aš disclaimerį noriu padaryti, kad čia aš šiaip negalvoju apie tai ir čia yra absoliučiai hipotetiška, ką aš rinksiuosi. Gerai, na? Nu, davai, tu duok. Nu tai ne, tai rinkitės, aš demokratija. Blet, man pasirink panas, man pasirink tris panas ir sakyt, kurią pistiu dabar. Ne, no, ne, tai dabar prasai. Tu turi mums duoti tris. Žymės Lietuvos moteris, kurias... Bet ne, ne, turi duoti tris. Tu mums turi duoti tris, ir tada mes sudėsim Fuck, Marry, Kill. Ne, aš jums duotu visą va... Ne, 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 ne. Nu baigit, aš duotu jums demokratiją. Davai, šauk, greit tris moteris, kurias tai tai galvo. Ne, pala, šauk tu, Kristupai. Davai, tris moteris. Tris moteris. Fuck, Marry, Kill. Gerai, Seagal, kitą, šaukit, bet kas. Bunkė, Seagal. Seagal, Bunkė. Meskino. Meskino. Blet, apsunkinai. Gerai, žinau. Tai prasme, blet, kaip žinau. Jo, sakyk. Tu nori žaisti kartu šito? Gerai. Aš blet, aš irgi žinau. Aš irgi žinau ir aš manau, kad mūsų vienodai bus. Seagal, kill, ta prasme, absoliučiai.
Suodaitį Steam, nachui. Ta prasme, aš suodaitį labiau pišiau, negu Steam. Aš nežinau, kaip jums, bet man, pavyzdžiui, yra baisiukas dar su smegenim, kur aš, bliet... Nu, ne, jie jų neturi, nereikia. Ne, bet kur aš skaitau, tipo, naujienų portalus, ir, tipo, net nenoriu skaityti tų naujienų, bet aš suprantu, kad, tipo, mano smegenis siaurė, ir aš pradedu, iš mano smegenų, iš mano atminties yra išsimėjus durpės mūšis, bet aš galėčiau pasakyti, kurio klinikoj po to smurto buvo Victoria Siegel. Unavitai, bliet! Gerai. Tai Siegel kill. Siegel kill, bunkė Mary, nes, ble, tipo, prie šaibų, viską. Tai meskino irgi prie šaibų. Bet bunkė man labiau, tipo... Šeiminiškai. Jo, labiau šeiminiškai, labiau yra wife material, atrodo. Aš tai, ir man... jie tokia valdinga yra, man patinka ja. Valdingos panus. Jie paimtų mano kiaušus ir nebepaleistų. Man, aš negalėčiau vest bunkės, man būtų labai keista, nes kadangi mūsų amžius yra skirtumas didelis, tai ačiū. Man reiktų ją jūs kreiptis. Gal jūs norit pakeisti pozą? Jo, tai aš dėčiau. Ar jis nieko prieš jį užlipčiau ant viršaus? Čia dabar ar šia? Ką tu bazarini, karočia? Gerai. Aš dyčiau irgi Siegel, nu, nes tiesiog jo. Liko. Aš tuokčiau... Ne dėl to, kad liuko. Ne dėl to mes įgėlės. Su meskino tuokčiaus, o norėčiau padaryti meilę su bunkė, nes aš įsivaizduoju, kad na, jį padarytų iš manęs vyrą. Va, tai tikrai taip. Taip, taip, taip. Tai nedas nedarytų į plastinės operacijos, blėt, iš jos vyro nedarytų. Merginai iš Kauno rajono. Gerai, o ką tu iš šitų trijų rengtumės? Iš mergų dabar, ne? Jo, ir po to visi trys ir iš bičių atsakinėsim, aš dar labiau laukiu. Gerai. Oi, blei, bernų, tai duosim senį. Aš tai duosiu visą Jungle Kingą, karočiu. Okei. Bliamas, tai buvo, visas žaidimas bus labai atviras, nes turim daug ką nužudyti, pavyzdžiui, bet... Ir kažkai ir į tave nedaitų suko. Okei. Išpišiu Karolino meskino. Pana pasakė ir užsidengė, kurie nevalingai išlipo. Koks nuoširdus. Koks nuoširdus, kas vainas. Gerai, nužudyčia Viktoriją Siegel, nes užpiso, bet kiek gali būti tas autoparvara. Sorry, bet jo. Ne, net ne sorry. O, atsiprašau Nikolytės ir Laurinuką. Kas yra Nikolytė? Čia šuo? Pareigai. Ir... Ne. Čia vaikas? Šuo, vaikas. Jo. Okay. Irgi vešiau bunkė, jo, nes kieta. Dabar iš vyrų. Gerai, dabar šaukit tris vyrus. Nu, blėt, nu, ne Maybacha. Gerai. Žemaitaitis. Pizda, seniai. Nakui, trys muškietininkai. Palatai, Pirkstys, Žemaitaitis ir Maybacha. Kai yra kur galvoja, kad žemė ant trijų dramblių laikus, ten jų trijų, blėt. Ant Maybacho dirgščio Žemaitaičio pasaulis laikus. Aš žinau, kad aš sudirščiu, tik nesenai susipažinau virtualiai. Aš esu ant tiek atsiliku, žinau, kad čia gal emigrantės dalia. Aš šiaip esu atsilikus, aš pamenu, žinokit, aš pamenu... Sakyk. Aš pamenu, bet žinokit, aš šimtai hebražos, kai esu atsilikus, nu, pavyzdžiui, muzikinės kultūros ir toliau. Aš atrodo, kad visą laiką gyvenime skrolinu. Su jaručiu dirgsti mėžu. Aš visą gyvenimą atrodo skrolinu, bet aš vis tiek atsilikus, aš pamenu, prieš kelis metus man paskambino mergina ir sako, sveiki. Turim dovanų nuo 8 kambario. Ir sakau, o, nu, mes pabėgimų kambarys. Ta. Suprato dabar, ant kiek atsilikimas yra. Tu pradėjai tai kalbėti, rimta. Kad sudirgsiu, susipažinai. Ne, tai virtualiai, kad sužino, kad toks yra. Gerai, okay. Gerai, gali atšaukti per nuojo, bet ne iš Jungle King, ar ne? Gerai, Baumelas, Stonkus ir OG, wow, geras. Blet, bet čia irgi įsivysai. Blet, jo, bet aš turiu. Aš tau dar turėsiu vieną po to. Aš turiu atsakymą jau. Baumilas, Stonkus, OG. Yra gandų, kad Baumilą mėgsta per antrą galą, žinai. Gerai, atkrito vienas lečius. Pizda, kulitaitė yra. Tiesiog ardo įrangą, karočia. Mano atsakymas būtų toks. Aš, karočia, norėčiau papysti Baumilą, nures ledovas. Aš norėčiau susitokti su Stonkum, nes juokingas jisai.
Ir norėčiau užmušti OG dėl to, kad draugelį išdavė. Ne. Aš tikrai sustonkam tokčios, nes, blėt, vis tiek vienas autoritetų, taip jo. Toliau, pizat, tipo, humorą, žinai, visą ką. Ne, neštų jai laus. Ne. Gerai, ne, šanori, gerk, viskas gerai. Aš nužudyčiau Baumilą, nes, blėt, jau, tipo, per daug popsus, pis Baumilą. Visi sako. Per daug, jo. O aš audžiu, aš noriu, kad jis mane darytų, man žiūrėtų akis ir skytų, tai sakai, gerai gyveni. Jo, nu ką tu? Eiks, na, blamba, gerai. Bet gal nežiūri šito podcast'o. Kas, OG? Jų antras pusės. Labai abejoju, labai okay, abejoju. Ok, tai aš nužudyčiau Stonko. Nes man labai patinka gelminė ir galbūt jinai pasirašytų bus su manim. Man labai patinka ta draugė, kad aš nužudyčiau jo sužadėtinį. Man jinai taip patinka, kad aš vaibu jos meilę. Man gelminė viena seksualios Lietuvos moterų, tai galbūt vat, užsitarnaučiau savietą. Nežinau, ar matai, bet tavo varva. Gerai, desk. Ai, aš galvoju, kad tikrai varva. Lėt, kurva. Išpiščiau gamlą. Akyk. Ką tokį? Bamala. Bamala tai Bamala, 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 Bamala. Vaida, tiesiog vaidu. Vaida. Ir susituokčiau Saudžį, nes galbūt Karolina būtų okei, turėtų šiek tokį haremą. Na vis tiek tamsesnio gimė. Tu tiesiog nori pysti takingas bobas Lietuvoje, aš pastebėjau. Gerai, žiūrėk, nori sudeginamis sustiltus, nori padeginti ar nelabai? Nu, davai. Žiūrėk, Kadleris, Tonkus, Rolas. Davai, važiuoju. Vėlės, spicy. Geras, geras. Ne, tu nebėg įvykiam už akių. Kadleris yra husband material, mano. Seniu, visiškai. Visiškai. Ta prasme, taip tylu pasidarė. Senės, tai visi inertingai lauk, kur net kažkas net girdus, žinai. Jo, galvojate ir jūs visi. Na, aš galvoju, mes sąjungininkai. Kažkur iš jėnų kupė tablečią nuės dabar. Nu, gerai, davai, atsakyk. Ką žudai? Bule, sorry, gelminės tonkų žudau. Stiek su tą viltim. Gerai, ką pisi? Aistė, lažiauriai, sorry, jėva, bet aš pisiu rolą. Ir dar labiau sorry, Aistė, nes tikėčiau užkalę. Čia, bule, man skamba, kur... Tuna! Sorry, šaika, bet pisiu rolą, čia kaip, blėt, lyg drogsus pisim, kur panai skai, sorry, bet pisiu rolą šiandien. Blė, kas vakar opime buvo, blė, rolą. Okay, blė, degiau, bet dabar pagalvojam kitą variantą jums. Gerai, ne, yra kaip komikai. Aš negaliu patikėti, kad mes 23 metais fuck Mary lošiam, bet davai. Ir įdomu. Jo, šiaip buvo, tai tema. Ne, ar žmonėm įdomu? Įdomu? Zaibis. Tada zaibis. Na gerai, turim dar vieną ir galvoj galėsim jau ryžino. Paskutinį. Gerai, dabar tu galvoju klausimą. Jo, turim laiko. Nėra, kad čia žmonės. Nėra, kad skitėjom į darbą. Nėra, kad man ryt 7 kelt. Reikia, žodžiu, reikia pačiulpt. Ir norėti vienam komikui. Palauk. Ei, aš ką tik patyriau traumą. Čia kitas žaidimas yra. Žiūrėkit. Leis pabaigt. Reikia vienam iš jūsų komikų grupuotės, reikia pačiulpti ir norėti sėklą, nes tada išgelbėsit penkis vaikus. Ai, čia dar gelbėt reikės. Penkis vaikus, jo. Jūs išgelbėsit penkis gyvybės, jei pačiulpsit kažkuriam iš komikų ir norėsit sėklą. Kas tai būtų ir kodėl? Nu šiaip jau pohui, taip, dėl vaikų, tai aš bet kam pasasalinčiau. Nu tai gerai, bet tu turi pasirinkti. Jo, man. Matot, vaikai, mes paimam, bet ir atiduodam, karočia. Gila, kad negalėtų pasakyti Zuokas. Sen, bet kam. Gerai. Nu gerai, bet... Brazauskiu iš karsto, buvo. Ne, bet jie turi iš komiko kažką pasirinkti, vat... Ne, tiesiog. Teivi, nes vis laik šalia būna, nereikia važiuoti. Okay. Aš tai tu, ta prasme, taip dugne buvai pas mane dabar, kai reitingavau. Nu, aš prausiuosi, blėt. Ne, aš apie tai nepagalvojau. Gerai, kam tu? Gerai, žiūrėkit.
Aš, kadangi aš jau nekartą esu metaforiškai pačilpęs Bibi Bartuševičių ir esu sakęs, kad jis mano mėgstamiausias komikas. Tai aš, jeigu metaforiškai pačilpiau Bibi, gali ir tiesiogiai pačilpiau Bibi. Tai aš Bartuševičių turbūt. O čia čiulptum dėl vaikų ar dėl to, kad iš šalti trečią paimtų? Ai ne, vaikai man pohui. Vaikai pohui. Okei, ne, bet laimės. Gal, blėt, gal padarysim, gal žinai, tupo, kažkui projekčiuką kartu. Kritogramai gal. Ar turi tą klausimą. No. Įsivaizduok iškeliauti kelionę su Nedu. Mm-hmm. Antrai no, dienai pysis pradėtumėm, jeigu tos klausimą. Ne. Įsivaizduok iškeliauti labai egzotišką kelionę su Nedu. Ir jam įkanda, tarkim, į Indiją. Va, ta, ne, kaip Benas išvarė su Mikaičiu. Įsivaizduok jam Indiją. Tu dar reklamuoji kitus. Antrą kartą jau, kolbekas. Kas tau su to Mikaičiu, tu gali įsimylėjusi? Įsivaizduok, Nedu įkanda labai pavojinga gyvatė į penę. Ir tam, kad išgelbėtum jo gyvybę, tu turi iščilpti šio penio nuodus. Nedai. Arba tu turi iščilpti iš jo penio nuodus. Ir jei tu tai padarai, niekas nežino, kad išgelbė jo gyvybę. Arba paliek jį merdėt, bet visi žino, kad tu nužudėjai Nedą. Ką tu darai? Gerai. Visų pirma, Nedui įkandu į Bibi gyvatį, tai čia yra, tai čia yra situacija, ką jis kaip barakus varydavo, taip vykdavo. O... New York'e ten, ar nebūdai? Kamčiatkui. Ai, Kamčiatkui. Kamčiatkui. Saulėti galėjo 3-3, 7 per 2 ir šiam 9, man atrodo. Ne, aš tai aišku, aš gelbėčiau draugą, šitą prasme, mes turim draugą Rūną Garšvą. Tyha. Mes turim draugą Rūną Garšvą ir, tipo, ir aš jo klausiu, ir jis nenori bučiuoti su vyrais. Nu, keistuolis. Ir aš jo klausiu, ką, už kiek babkų, tarkim, pasilaižytum su manim. Ir jis sako, žinėk, sako gerai, o jeigu man priklausytų, tipo, jeigu tu su manim nepasilaižai, aš mirštų. Nežinau, kokia situacija gal tai būtų, bet kažkurai būtų. Ir sako, ne, tada tai, tipo, ne, aš karys, aš turiu. Tai aš irgi čia būčiau, aš karys, aš čiulpsiu. Ai, tu sakai, tu čiulpi Bibi ir sakai, kad čia iš patriotiškumo. Jo. Aš nenoriu, kad mano, žinai, gintainių dar daugiau... Ja. Tai čiulpi Bibi ir akių kontaktų laikai su Grybauskaitės nuotrauką. Ta prasme, aš čiulpi Bibi ir dainuoju, kai sirpsta Vyšnios Valkyvai, blėt. Eik tu nakai, blėt, čia biekinga čia yra. Jokinga. Blama, žiūrėjai yra labai ironiška, kad sakėm, kad pakalbėsim ir protingom temom, bet... Ne, aš dabar turiu vieną... Dabar tai labai nupukėm, bet... Aš dabar turiu vieną protingesnį visai. Padaryk manęs prašė vienas žmogus paklaus. Pavyzdžiui. Apie body positivity. Aš noriu pakalbėti iš tikrųjų rimčiau. Aš čia tas bišas, kur iš dalyvės ant geras androgis. Pavyzdžiui, tu vis tiek, tu dažnai kalbi drąsiom temam, taip toliau. Ja. Ir aš tau turiu tipo klausimą, kaip nustot kompleksuoti? Nes tipo socialiniuose tinkluose daugumą panu ten photoshopino nuotraukus arba įtraukinėja pilvus, dar kažką daro tik tam, kad tipo, kad jos neįsivarytų, nu nes jom yra įvarytos traumos kažkokios. Ja. Ir kaip padaryti taip, kad atsipalaiduotum, nesiparintum dėl savo kūno ir mylėtum savo kūną? Tai pirmiausia, pradėkim nuo to, kad aš irgi viena iš tų, kurios pofotoshopina kartais. Dabar jau žymiai mažiau su laiku, bet seniau tai buvo taip, kad, blėt, kažkada tokį photoshopą failą turėjau, tipo, blėt, išvariau į Ugandą savo nariauti ir buvo faina fotkė, bet man pasirojo, man kaklas storas, tai aš jį pailginau. Ir buvo tą į Discordą buvo įdėta. Nežinau, kam reiktų tą daryti. Ir tai va, what the fuck, kulitaitė, bet buvo rimtai ten. Man užgliūčino, kad jis yra apie per storas kažkoks. Ne, bet kad aš photoshopinu irgi yra, kad aš iš esmės esu to dalis, tai yra absoliutus faktas, bet aš stengiuosi kuo toliau tuo mažiau tą daryti. Manau, kad tai matosi ir iš mano storių, kuriuos aš stengiuosi dėti tokius realius. Bet iš esmės, nu man reikia tokia perversmo asmenybės, kad supras, Bibi, aš dėjau, nu tiesiog, nu blėt, nu tipo, aš savęs nepakeisiu, aš galiu, žiūrėkit, man atrodo, kad nėra negražios merginos šioje planetoje, yra tik per mažai pinigų. Nu blėt, jo. Ne, gerai, o jeigu panelė neturi yra, pinigų, nu, kaip jau padaryti? Realiai, ta prasme, ir kodėl aš tai sakau, kad yra per mažai pinigų? Dėl to, kad mes gyvenam dabar tokioje visuomenėje, kur visos, kurios turi pinigų, jos kiša viską į išvaizdą. Ir mes tada tos, kurios galvojam, kad norim būti natūralistės ir išlikti savim, mes bet kokią atveju esam paveikiamos tų influencerių, kurios atrodo tobulai. Ir tai yra labai nesąžininga, nes...
tai yra netikras grožis, tai yra tiesiog sukurtas grožis tiek socialinių tinklų, tiek Photoshop'o ir tiek plastinio operacijų. Ir mes į savo normalius bruožus, kas yra absoliučiai normalus žmogiškas bruožis, ne, kas yra visiškai normalu turėti. Ne, pagurklį dvigubos, spuogų, dar kažką, nežinau, plaukelių čia. Strijų. Kas yra visiškai, absoliučiai jo. Arba nes plaukų ant spenelių, kas yra visiškai normalu. Mes priemam tai kaip kažkokią... Bulia, taip neturėtų būti. Ne, mergos, taip turėtų būti. Mes esam žmonės. Bet kadangi mes gyvenam dabar iškriptoj, society, atsiprašau, aš emigrantį visuomeniai, ir mes matom visiškai tas panas, kurios arba labai daug turi pinigų, arba labai daug photoshopina, mes nebesuprantam, kas yra tas tikras natūralus grožis ir mes tiesiog engiam savęs. Mes tiesiog nepriemam savęs ir tai yra labai baisu. Ir aš visiškai buvau to dalim, Ugandos istorija, ne, kaklo, blėt, istorija, kur, nu, blėt, kas šiaip photoshopina kaklą, kaip pagalvoji? Medas. Blėt, ant kiek aš turėjau būt faktam, kad normaliau atrodys. Kad photoshopin kaklą, bet tu susimastyti. Tai mes tiesiog Mes gyvenam labai tikrai iškriptoj. Socialiniai tinklai aš irgi esu įdomi. Agne, jeigu būtų galima paklausti, aš matau, kad jeigu tu esi nesustabdys, tai tu pysi iki trijų apie tą patį. Ar galėtum duoti patarimą kokiai nors moteriai, kuri galbūt šiek tiek straglina su pasitikėjimu savim, nori būti labiau confident? Ar galėtum duoti kokį nors gražų patarimą, kaip galėtum merginos labiau pasitikėti savim? Ir aš manau, kad ta gražia galim labai... Galim kiekvienas po patarimą duoti. Ne, aš manau, kad užtenka, kad Agne pasakys. Nes aš irgi, ble, turiu kai ką pasakyti. Tu nori pasakyti patarimą panai, kaip tapt labiau pasitikinčią moterim? Nu. Ne. Davai, Agne, užrašam labai gražią natą. Pasakyk patarimą moterim, kaip jos galėtų pasitikėti labiau savim. Karočia, panos. Labai... Klausykit. Nu, man atrodo, kad tavo moters stiprybė yra tavo minusuose, o ne pliusuose. Ir in the end, nu, blėt. Turėjau būt gražinai natą. Bet, nu, blėt, nežinau, man labai padėjo suvokimas, kad Nu, aš jau gimiau tokia, aš galiu kažką koreguoti, kažką pakeis, bet aš esu tokia, kokia esu. Ir, tipo, man zaibys, nes mano kūnas eina per visas šitas problemas, per visus šitus išgyvenimus, per meilės istorijas, per gyvenimo istorijas kartu su manim. Ir jo, aš galiu kažką koreguoti, pakeis, bet, nu, blėt, jei aš užsiimčiau tuo, tai man reikėtų turbūt... Eiktų, na, kaip ilgai sakau šitą mintį. Viskas gerai, sakyk. Noriu pasakyti, kad... Man atrodo, kad buvimas savimi ir turėjimas minusų yra didesnės stiprybės šiais laikais, negu būtų tobulai. Gerai. Jeigu kažkas suprato čia mintį, naudokitės. Gerai. Aš manau, kad išsinešėm daug svarbių dalykų. Aš dar noriu paskutinį dalyką pridėti. Čia ne apie panas. Jūs kaip žinot, jūs panas? Man tai žinot, man nešant, sunešant. Aš tik noriu pasakyti, kad aš ir Nedas, mes susikūrėm savo kontribį. Kanalą. Taip, norim pasidalinti labai džiugiom žiniom, susikūrėm Contribui kanalą, kur kelsim labai daug papildomo turinio. Tai jeigu jums patinka bazaras ir norit pamatyti mūsų daugiau internete, galite užsukti tenai. Taip, ir artimiausiam dienom, čia dabar internetui čia bus, čia vat linkas. Jo. Aš irgi noriu paskelbti vieną dalyką. Prašau. Be šią dieną aš atsikėliau su ausies uždegimu ir puslės uždegimu. Lietu, kaip turiu, iš toli pradėti šiandien. Šiuo metu dar turiu įvairias spalvės dedervinės uždegimą, galite pamatyti ant mano nugaros. Tiesiog aš žmogus, kuris kažką... Kur atrodo, kad aš... tai į polikliniką atėjo? Aš tik noriu... Gerai, Agnutė. Va. Jau kalba ne Kulitaitė, o Heinekenas. Ne, gerai. Ne. Sakyk, ką nori pasidalyti. Ne, sakyk, ne. Turiu omeny, kad... Blet, būnam trečią dalį, nahai. Aš noriu iš to. Turiu omeny, kad kažkada turbūt, kai nuobodus gyvenimas bus, aš paukosiu su eksperimentam, kaip toks žmogus, blet, gali išgyventi tiek daug lygų, kiek aš esu turėjus. Bet iki kol gyvenimas yra dabar įdomus ir fainas ir single life in Amsterdam, aš paleidžiu savo kontribį, kuris bus kaip ir virtualus kultatės dienoraštis, interaktyvus virtualus kultatės dienoraštis, kurio metu jūs galėsit nuspręsti scenarių, nes jūs balsuosit su kuo įdėtis ar ne. Wow. Šią savaitę jis bus paleistas su mono vaitė, įdomu. Tinder perlais ir kitais dalykai. Paplojam Agnei, paplojam Heinekenui. Paplojam Dėvimus. Aš labai nusilenkiam dar. Ir kaip kiekvieną kartą, bazaras! Bazaras! Ačiū jums labai! Thank you.